Taigi, labą vakarą, noriu pasveikinti visus seniūnaičius ir svečius, kurie šiandien skyrė laiką ir atsiliepė į sueigą ir atkreipėte dėmesį, kad mes šiandien turime darbotvarkėje, jie buvo paskelbti penktadienį darbotvarkės klausimai ir turime įvairių nuomonių, mes jas šiandien išklausysim ir pirmiausia noriu pateikti darbotvarkę, tu sekundėlę. Darbotvarkė ir jos pakeitimus, ką mes šiandienai turėtumėm truputėlį pasikeisti pačioje eigoje. Ir iš tikrųjų, tai gal aš čia ėmiausi šiandien pirmininkauti, bet kol nebus pirmininkas išrinktas, tai aš dabar iki pirmininko išrinkimo tai tęsiu dėl laiko stokos, kad koncentruoti laiką. Taip. Aš atsiprašau, manau, kad susirinkimo nuo registracijos reikėtų pradėti. Registracija dabar ir vyksta. Ligita tiesiog... Taip, nes kadangi pačios neberadau, tai užtat pavedžiau Daivai tai sutvarkyti, kad mes galėtumėm nusistatyti, ar mes turime šiandien kvorumą pusę seniūnaičių, ar galėsime balsuoti, ar iš tikrųjų paskui nuspręsime tiesiog padiskutuoti visais klausimais, kad vis tiek būsime atidavę savo brangų laiką pasišnekėti ir prieiti kažkokiu tai nuomonį ir tada vėl iš naujo tada šauksime vėl sueigą. Ar dabar pagal darbotvarkę? Šitoje darbotvarkė, kuri yra paskelbta, norėčiau, kad paimtumėte už pagrindą, bet mūsų darbotvarkė yra prašoma darbotvarkė papildyti klausimų. Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato viešosios tvarkos prevencijos skyriaus bendruomenės pareigūnai nori pasisakyti dėl veiklos efektyvinimo mūsų bendruomenėse ir kaip mes glaudžiai galėtume bendradarbiauti ir prašo 10 minučių. Tai taip aš įsivaizduoju, kad pareigūnai pasidalins po 5 minutės ir mes tada galėsim toliau tęsti savo darbą, bet po kaip pasitvirtinsim darbotvarkiai pirmininkaujantį ir sekretariaujantį. Gerai? Ar visi pritarėt? Taip, tai dabar iš tikrųjų noriu pagal darbotvarkę, kuri buvo paskelbta, pirmasis klausimas yra posėdžio pirmininko ir sekretoriaus tvirtinimas. Kas siūlote, kad pirmininkauti, kas galėtų pirmininkauti, turi parodyti savo norą ir sekretoriaus vietą užimti sueigoje? Aš tai siūlau, kad pasisakyti iš karto, nelaikyti žmonių ir tada jau mes savo. Ne, darbotvarkė mes vis tiek turim vis tik paskui jau ten. Kas norite pirmininkauti, ar yra pageidaujančių? Tai gal pirmą reikime, gal jūs išreikšmat norą, ar dar kažkas, tai tada kas pagalvoti. Aš sūlau Ligitą Girskinį. Gerai, yra pasiūlymas Ligitą Girskinį. Sūlau Regina. Gerai, taip aš taip pat kandidatūros nesijimu, nes... Šitas klausimas, kuris yra šiandien yra iškeltas ir įteiktas, iš tikrųjų yra labai svarbus. Ir tikiuosi, kad visi likusieji seniūnaičiai taip pat bus įsigilinę į visus įstatymus ir jų netobulumus, kur mes šiandien turėtumėm pakankamai garsiai ir kalbėti tą temą. Tai aš taip supratau, Ligita? Aš nenoriu. Supratau. Tai ar dar yra kandidatūrų? Ar mano kandidatūra balsuojama vienbalsiai? Balsuojame? Bet čia vienam susirinkimui. Dabar eina kalba apie šitą sueigą. Ar visi vienbalsiai pritarėte už mano kandidatūrą? Taip, ačiū labai. Vienbalsiai pritarė mano kandidatūrai, ačiū už pasitikėjimą. Taip, kas sekretoriau šitam posėdžiui? Kas nori sekretoriauti su Seniūnaičių sueigos posėdžiui? Ačiū labai. Taip, Ligita, aš iš tikrųjų buvau prašiusi, kad nes iš tikrųjų testinis šitas posėdis yra, jisai tęsiasi nuo anuosios sueigos ir labai būtų gerai, kad Ligita ir personaliai prašiau, kad jeigu bus jos kandidatūra pasiūlyta, kad jis neatsisakytų. Mes viską labai puikiai suprantame, tai yra nemokamas darbas, labai didelis. Tiesiog nebuvo Ligitos, aš paprašiau. Tai gal tada mes, ar Daivą norėtume sekretoriauti? Nu, nespėsit čia viską registruoti, pasižiūrėti, kad tvarkingai būtų ir vesti.
Ar iš tikrųjų, Ligita, gal vis tik negaišinam laiko, gal pabūkit šitai sueigai sekretorius. Okay. Tvarkoj, sutarėm. Gerai, ačiū labai. Pirmininkauja Regina Rozenblat, Girskinė Ligita, sekretoriauja. Ar turite baltą posėdį slapą, man jau pašaukite. Taip, seniūnaičiai, kad mes ir visuomenininkai, bet turėtumėm savo lapą atsinešti. Aš neplanavau sekretorių, bet todėl atsinešiau Ligitą. Taip, tai antrų klausimų mes iš tikrųjų tada suteikėme žodį mūsų svečiams, policijos pareigūnams. Ir prašome po 5 minutės ir prisistatykite, kad mes žinotume. Taip, tai bus visiems bus patogiau klausytis. Prevencijos skyriui yra įkurti du bendruomenės pareigūnų etatai, kurių vienas iš pagrindinių uždavinių siejamas su prevenciniu darbu, formuojant saugią gyvenamą aplinką. Tai yra, kaip ir tos kitos, kurti daugias kaimynystės. Saugi kaimynystė tai yra bendruomenės paremta nusikaltimų programa, kai kaimynai prižiūri ir rūpinasi vienas kito saugumu, veikinojimu ir nekinojimu nuosavybę. Tai veikla, kai gyventojai, policija ir kiti partneriai rūpinasi kaimynystės saugumu. Kaip sukuriant saugesnį aplinką. Šiandien mes esame tam, kad norėtumėme dalyvauti visų bendruomenės narių susitikimuose bendromis pastangomis, gal rengti įvairius ar konkursus, prevencinės priemonės, palaikyti ryšius su jų įkurtų saugių bendruomenių tais atstovais, konsultuoti saugios kaiminystės ir privačios nuosavybės klausimus. Taip pat norėtumėm priminti, kad artėjant šiltajam metų sezonui daugelis žmonių išvyksta gyventi persikelę kaip į sodus, namai jie kad tušti. Tai jeigu jūs kažkokias ar organizuojat įvairius tos susitikimus, galite ir mums drąsiai pasikviesti, kad ir mes jiems parašome, kaip saugiai palikti tuos namus, kam įpareigoti jais rūpintis. Nes niekas kitas, mes patys turime rūpinti savo tos namų aplinkos saugumu. Policija negali pastovėti prie kiekvieno namo ar prie kiekvieno gyventojo. Taip pat norėčiau dar pasakyti, kad taip pat vykstame į susitikimus su gyventojais ir kalbame dabar labai aktualia problema, tai yra telefoniniai sukčiai, nes kaip žinote ar ne, iš žiniasklaidos visur, kad žmonės sulaukia labai daug skambučių, ir ne tik skambučių, bet atiduoda dar didesnės pinigų sumas. Tai lygiai tik galėtume pasikviesti į tokius pokalbius savo bendruomenėse. Taip pat norėtume priminti ir apie daiktų žymėjimą. Tai yra tokia prevencinė priemonė, kai leidžiama suaktyvinti vagysčių prevencijos srityse ir palengvinti visų daiktų nustatymą. Todėl, kad kai pažymime daiktai, ant jų yra išklijuojami lietuviai, kad jų registruoti ir taip yra visus yra kitos pavogti daiktus. Taip pat patarčiau aktyviau bendrauti su savo apylinkės inspektoriais. Jeigu nežinote, kas jūsų apylinkės inspektorius, tai yra mūsų policijos puslapyje. Visur parašyti informaciją, kas kokią teritoriją tarnauja. Jeigu iškilo kokių klausimų, nebėkit gal visada, jeigu ten nėra kažkokio svarbus dalyko, kad rašyti pareiškimą, tiesiog ateiti, pasitarti su juo, pabendrauti, gal kažkokia jisai padės rasti sprendimo būdą. Taip pat tiek norėjau pasakyti ir manau, kad policija visada pasirengus bendradarbiauti su bendru, ką mes galime gyventi saugiau. Galite drąsiai, mes pasiruošime. Ko mes negalėsim, galime pasitelkėm visus savo vadus. Ne, mes taip nesakom, todėl mes esam šiandien tam, todėl kad norime dirbti kartu su jumis, norime kažką bendro kurti, jums padėti. Klausimus teikite po vieną, seniūnaičiai. Čia jūs apie Klaipėdą kalbate? Tai aišku, didesnis nusikaltumas yra tas pietinis galas, kur yra gyvenamųjų namų tas mikrorajonas. Vinkės, kur, kaip sako, ir sportas, ar Vilnių gatvės.
tarkim, laikintis, vietrungį įeina, nu, iš va čia centro vadinamai sportininkai, irgi labai daug vagysčių yra, plėšimų. O pietinė miesto dalis bandužiai, vajuotama visi tie, kurie yra, pas mus narkomanų yra problemų, iš tikrųjų, Latvijos. Narkomanų visur yra. Taip, visur yra. Vingi. Trečios poliklinikos teritorija taip pat. Tikriausiai, nes šiuo švakarį tema. Ne, tu čia yra neištempiantys tema, man atrodo, čia mes vieni vyrai nieko nemadrysit, vis kiekvienas policijos pareigūnas yra tiek ir apylinkės inspektorius, jie dirba savo teritorijoje, jie stengiasi, kad sakyti lygiai taip pat ir dėl tų yra akcisinių prekių. Mes patys, o šalia sėdės, nėra tokios dienos, nėra rytas ar per pies po pietų, kad neparvežtų į komisariatą tų kaip tų čigonį, tos, kurio prekiavotas cigaretės Turkijos federacijos banderolėmis. Tai ir pilna, bet tai nu, vis tiek yra kažką daromas, nes sėdė rankų sudė, tai lygiai taip pat ir mes. Norėjom kažką padaryti, kad galėtume gyventi tokių. Aš norėjom paklausti, tarkim, su savo apylinkės inspektoriais, tarkim, bendrauti jūs, ar žinot iš vis, koks apylinkės inspektoriais aptarnauja tą teritoriją? Ar vietėtės iš vis juos pas save kažkada? Tada klausimas, norėčiau, organizuoju, planuoju susitikimą gyventojai ir policijos inspektorių planavau. Tai va, geriau, ar jūs lėšę sutiktas inspektorius? Kokie senų laikyti? Galim iš tikrųjų padaryti bendrą, mes kartu būti ir pasikviesti apylinkės inspektorius. Nes šiaip, nu, kiek yra jau tos ir mūsų praktikos ir jų žmonės daug kas nežino. Jie skulis, jo, kad jie nors bent į zoriai, kad jie pažinotų, kaip jisai atrodo, aišku, į tokį sutikimą būtina juos pakviesti. Bet jie dažnai būna tokie, ai, aš neturiu iškalbos, aš negaliu kalbėti, man sunku kalbėti, man sunku tenai eiti. Tai jie kaip dažniausiai, kada sėki dar bando, ai, aš nu, tada jau esu išsiemęs ar dar kažkas, jie stengiasi, yra taip. Bet juos tikrai mes, bent jau su mūsų pagalba, jie tikrai aš galiu prižadėti, kad... Jeigu jie neprieso telefonu. Sakykit, o... Galima, mes dirbame iki 10 valandos, nes yra... Dirbame nuo 8 iki 5 arba po pietinę, tai yra iki 10 valandos. Norėsim paliksim visus ir kontaktus, savo viską. Ten prie registracijos, jeigu galima, tada paliksim kontaktus. Dėl saugios kaimynystės, mes tai, pavyzdžiui, metus laiko laukiam tų lentelių visų, kaip dabar su finansavimu. Ar jau jinai yra įkurta? Jau gavom po metų laiko lygiai ir netų praėjo. Nu, žodžiu, tada reikėtų pas mus skyrių. Jo, nes mes visą tą, kuriuo mes atasvyti dėl saugios kaimynystės. Prevencijos skyrius. Veiklos prospektų 63. Noriu paklausti, sakykit, ar dabar jūsų apylinkių inspektoriai, ar jie žino apskritai, kad mieste yra seniūnaitijos ir kad yra seniūnaičiai? Aš manau, kad tikrai žino. Tiesiog labai konkretus klausimas. Dauguma žino. Dauguma žino, iš tikrųjų, mums juos kaip ir sunku atsakyti. Bet jeigu jau mes pasitengsim tikrai informuoti, kad jie tikrai žinotų ir savo netgi, kur jų apylinkė, kokie yra seniūnaičiai, tikrai to. Ir mes esam čia, kad irgi pasidalinti informaciją, tarkim, irgi iš mūsų pusės, tai irgi, kad susižinotum, tarkim, koks apylinkės inspektorius jūsų teritorijom tarnauja, kad susitiktumėm, ar tai kontaktais, ar sikeistumėm ir taip toliau. Jeigu kažkokios yra problemos, kad, tarkim, vakaro metu kažkokia susibūrimo, jaunimo susibūrimo, jūs galite drąsiai tai informuoti ar mus, ar apylinkės inspektorių, tada galim kažkaip ir ekipažą suderinim su vadais ir prasukti pro tas vietas apžiūrėti. Dirba taip pat ir nepilnamečių specialistas vakarais ir kartu su apylinkės inspektoriais ir važinėjasi. Vyksta, jeigu kažkas lanko tos jaunimo susibūrimo vietos. Ne, taip pat niekas nieko nedarys, vis tiek kažkiek. Daro, bet sunkiai nėra, o visus dažnai susidarys ir sunkiai. Sakau, tada bandykim sumėgti iš tai, kad per mus, nes jie kaip mums ir nelabai galėtų atsakyti. Jau, jeigu mes einam į kažkokią sueigą, jau kažkokia jūsų, pavyzdžiui, ar jūsų tos bendruomenės kažkoks tas sueimas, tai tiesiog galima drąsiai pasimti už parankės ir atsivesti ir jis tada niekur, kaip ir nedėsiu. Jas reikia spręsti, nes jeigu mes pilėsim ir visi tas problemas laikysim savo, jos tikrai niekada neišsispręs. O kaip spręsti, siūlote, sunaikinti tos žmonės reikia? Ką? Ne, tai nu nesiūl, nu tai visi kažkaip, ne, tai, bet jeigu mes tylėsim, visi tylėsim ir niekas nieko nesakys. Prie vakarų darbų remonto reikės naują kalėjimą statyti. Nu baigia, tai kalėjimais apsistatysime.
kadangi vietos čia nebus jau valyti, visur pravieniškai bus užduotis. O tai gal reikia keisti sąmoningumą bendrą kažkaip? Tai čia, ne, tai čia pirmiausia, mes turim, dėl to mes einam, mes kai einam ir tas, į tos susitikimus ir aplankėm daug ir tų įvairiausių pagyvenusių žmonių pareigų ir su vaikais bendra. Tai pirmiausia turime mes keistis visi patys, nuo mūsų pačių viskas prasideda. Nuo mūsų, nuo mano šeimos, nuo jūsų šeimų, kaip ir toliau gerai. Tai renginius mes galime kviesti. Galite mums drąsiai kviesti, galite įtraukti savo kažkokias programas, galite įtraukti ir tos ir apylinkės inspektorius. Ar jūsų apylinkės, ir ne, jeigu yra kažkur ir ne su nepilnamečiais, ir nepilnamečių specialistas galite įtraukti. Klausimas. Žinau, kad vidaus reikalų ministerija yra skiria prevencijai ir lėšų, ir renginių organizavimų. Ar jūs kokius nors renginius patys organizuojate? Buvo, kad ir krepšinio turnyrai su vaikais, ir anksčiau, kai skirdavo daugiau pinigų, tai darydom ir vasaros stovyklas, ir vaikams rašydavom programą, bet dabar tų pinigelių yra skiriama labai labai mažai tiesiog. Tai 13 metams yra skirta lėšų ir ką, ar jūs ką nors planuojate? Tai 13 metam dar pagal kas nesimėjo. Ir kada bus numatytos, sakykime, tos jau, aš mes manom, kažko mėnesį, mes jau tikrai norėtume dėl kartas lėšas, tai kažką daugiau, nes pagal kas tai aš nesiūrėjau, tai metam. Dar yra klausimų? Gal kontaktinės detalės tada, ar jūs turite telefoną, gerai, galima pasakyti. Mano būtų vardas pavė Aurelija Studentova, 8616. 96 210 354. Pakartokite numerį. 8616 96210. Aurelija Studentova. Ir kabineto. Ir jūsų pareigos kokias tiksliai? Prevencijos skyrių specialistas. Ir kabineto jau kam 354605. Kokiu čia adresu yra? Modestas Montvydas. 86 86 46 141. Dar galiu, kaip ir, jeigu kas darysit atšilų param, tas dviračių žymėjimai labai aktualus, galite pasikviesti mums, kad jūsų tą bendrovį kažkur atvažiuotų į kažkokį darbą susitikimą su gyventojais. Lygiai taip pat galim žymėti dviračius, kitus vertingus daiktus, mobilius telefonus. Dabar Velykos yra bus gana ankstyvos, tai bus, kiek žinau, tai kovo pabaiga. Ar tai būtų, sakykime, jeigu seniūnaičiai susiorganizuotų tokiam su bendruomenėmis, sakykime, renginį, ar tas dviračių nebūtų per ankstyvas žymėjimas? Ne, jeigu jūs norite, jeigu jums jau matote, kad yra to, kad jūs jau patys jau pagėdėjote, aš jau galiu. Bet šiaip dviračius yra taip ir patys, balandžio mėnesį jau toks visai. Noro sąlygų, nes žinot, jeigu jūs nešaltat, tai nelabai važiuojau, kad šilų toram, tai jau visi traukia. Jeigu yra norinčių, visada prašome, galite tapti policijos treniniais, yra policijos pagalbininkai. Tai kiek stengiamės, kiek įmanoma, tai kviečiame ir bendrus renginius, ir būna, jeigu kažkokie didesni renginiai, tai kviečiame į talką, kad užtikrintumėm viešą tvarką. O kaip tapti, tai reikia kreiptis į teritorinį komisariatą pas savo vienus inspektorių. Tarkim, jūs kur gyvenate? Nu, mūsų Vingio gatvėje, kur jis gyvena. Vingio gatvė, Vingio nuomada, žinot, kur yra. Taip, bendrovės. Taip, pas jų ir ten bus.
Arba jeigu jau kažkas jau tenai nelabai ten sutarėte bendraus, kaip visada galite ir pas mus ateiti, galime ir mes visą tą procedūrą atlikti. Jo, išduodami lygiai taip pat gali būti ir jeigu jūsų kažkas ar iš jaunesnių. Jeigu kažkas iš jaunesnių, tai gali lygiai taip pat nepilnamečiai gali ir tapti jaunaisiais policijos remėjais. Ir su jais mes užsiema veiklą tokią. Tai tiek gal jeigu pristatėm žinosit, kad dabar tokia yra, kad visada į pagalbą mums galite pasikviesti. Bendromą stambomą, mes kažką padaryti gerą. Tai kaip ir viskas? Kaip ir viskas. Ačiū labai svečiams. Ačiū jums, kad priėmėte. Dabar pagal registraciją mes turime 19 seniūnaičių. Yra pranešta telefonu, man asmeniškai pranešė Aurimas Mockus, yra atvykęs, kad vėluos Lina Šukytė. Pranešė, kad vėluos truputėlį, reiškia, darinai dalyvaus į Karolis Stankus. Esu. Mačiau yra. Reiškia, vienas žmogus yra vėluojantis. Tai kaip ir turėtumėm 20 seniūnaičių. Tai kaip ir kvorumai mums trūksta vieno. Dabar dėl tengučio mes truputėlį ten atskirą, atskirą kalbą. Bet reikia mums išsiaiškinti, kaip mes skaičiuojame, iš tikrųjų, ar jis vienas... Tuoj. Tai dabar iš tikrųjų pagal mūsų darbotvarkės klausimas turėtų būti kitas seniūnaičių nuostatų projektų... Taip. Darbotvarkės tvirtinimas, mes jį čia dabar tik tai pasipildėm vienu klausimu ir dabar Saulius buvo atsiuntęs raštu, Saulius Lykis, atsiprašau, buvo atsiuntęs trečio klausimą, patikslintas, norėtų būti, kad būtų pakomentuotas klausimas, turi būti seniūnaičių sueigos nuostatų projektų tvirtinimas, bet taip ir yra, kaip matau, ir yra. Seniūnaičių Nuostatų. Sueigos. Sueigos, pats žodis. Seniūnaičių nuostatų nėra. Seniūnaičių sueigos. Taip. Gerai. Taip. Ir taip pat... Taip. Pusvalandį aš turiu tokį laiko. Taip, ir mūsų vienas seniūnaitis teikia... Teikia paklausimą, bet jisai ne, turi... Ne, čia jau viskas buvo paklausimai, bet ratas apsisuko įdomumo dėl... Gal labai trumpa, nes jisai turi išeiti ir prie kitų klausimų jis būtų mums kalbėjęs. Keletas... Prisistatykite, gerai. Jonas Barkevičius, Volungėlis, Seniūnaitis. Žodžiu, buvo vieną kartą čia tokia istorija dėl 7 maršrutinio autobuso. Buvo rinkti parašai, tauta norėjo, kad, pavyzdžiui, Volungėlė ir šitas rajonas... Anksčiau vaikai būdavo sodinami į mikroautobusą 7 ir važiuojami, kaip sakant, į centrą. Buvo labai patogu, visiems patiko. Paprasčiausiai šitas rajonas dabar yra atkirstas, tik tai Taikos prospektų gali naudotis maršrutų. Yra, pavyzdžiui, žiemos laikotarpis, nu, ganėtinai nepatogu. Žmonės į mane kreipiasi, tauta prašo, bet vat, aš turiu visą kreipimąsi, parašėm ir gavom atsakymą, kad žodžių galimybių nėra. Žodžiu, sėskite į 8, 6, į kokį tik norite ir dar dėkite į miestą. Yra didelė problema visais atžvilgiais. Nu, nežinau, gal čia yra gerbiamas Šepas, gal tą problemą, kaip jisai tikras žemaitis, gali padėti, kaip sakant, atnaujinti ir tą klausimą pakelti vėl, kad vis dėlto mes tarnaujam tautai, ne tauta mums, atvirai tiesiai šviesiai, žodžiu. Vaikams yra nepatog, aš ateinu į manęs visada paklausi, ką tu geru, ar gali šito klausimą padaryti. O aš turiu visus kreipimasis, mano ir savivaldybės atsakymus, aš paliksiu jums. Nu, gal vis truputėlį mums paskaidosime. Ir dar antras dalykas, dabar aš norėčiau visų pasiteirauti. Šernai irgi, man atrodo, yra daugelio klaipėdiečių, taip sakant, laisva zona. Prieš naujus metus mes buvom, kaip sakant, labai geras
momentas 15 km buvom apsitarę ir galėjom naudotis ir bilietėlių po 2 litus ir nuolatinių bilietų galėjom. Nuo naujų metų viskas įvedėm zoną, kadangi čia jau atseit rajono riba, visa kita, jau nuo kapinių skaitosi, jau čia ne mūsų problema. Bet gerbiamieji, taigi klaipėdiečiai naudojasi šernais. Ta zona visa kita važiuoja, kaip sakant, mūsų žmonės, ne iš Priekulės, ne iš rajonų, ne iš Gargždų, principė čiagi mūsų yra taip, kaip yra važiuojami Meldragė, tas pas ir čia. Tai buvo nutarta iki sausio pirmos. Nuo sausio pirmos viskas apsivertė ir, žodžiu, čia parašė irgi, va, tą raštą gerbiamą Čepui paliksiu. Sodininkų bendrijai šernai kreipimasi pasirašė pirmininkė, žodžiu, visą išdėstė ir gavo Karmanovo atsakymą irgi, ratas užsidarė. Jeigu mes tarnaujam liaudžiai, kažkaip turėtum va šitą dalyką išspręsti. Nu, įdomus čia dalykas. Vis dėlto mes esam klaipėdiečiai ir naudojamės tuo poilsinę zoną šernuose. Klaipėdiečiai neatvažiuoja iš kitų rajonų. Va šitas principas. O čia parašyta, kad, žodžiu, Klaipėdos rajonas gali finansuoti. Tada dabar močiutė į mane kreipė su keturiais vaikais, sako, supranti, sunelį, ką mums reikia daryti. Mes anksčiau su tuo pravažiuojimu galėdavom pasiekti šernus ir iš ten važinėti. Dabar jie ten pastoviai įsikūrė šernuose, Klaipėdoje registruoti ir mes negalim mėnesinių naudotis, nes jas labai brangus. Kaip sakant, jau zona pasikeičia nuo kapinių. Čia yra tikrai tokį įdomi problemą. Dėkui labai, atleiskit, kad aš iš darbo atbėgau. Supratau. Ačiū seniūnaičiui ir šitą klausimą iš tikrųjų pasiimsim dar kartelį patiems, pasidarysime kopiją, kad turėtumėm šiek tiek sisteminti mūsų klausimus, kurie yra iki galo neprivesti ir gyventojų neįspręstas klausimas ir administracijos atstovams, kad tas klausimas vėl iš naujo būtų mums tiesiog neatsirašinėjant, o pabandyta mums paaiškinti. Kokia ten ta situacija yra. Ir kiek aš tą situaciją girdėjau, kiek suprantu, kad gal net ir seniūnaičiai turėtų kreiptis į administraciją, kad greičiausiai sudalyvautų ir Klaipėdos rajono administracija, nes iš tikrųjų čia yra jau teritorinio pasiskirstimo problema ir kaip tiems klaipėdiečiams padėti, kuriems vaikams, sakykime, nuvažiuoti į būrelį už 2,40 ir grįžti už 2,40 tos 4 kilometrus, tai iš tikrųjų didžiulė prabanga. Tai čia manyčiau, kad ir seniūnaičiui yra klausimas gana rimtas. Taip, tai galime toliau grįžti atgal prie mūsų antrojo sueigos klausimo, darbotvarkės tvirtinimas, kaip ir viskas tvarkoja, ar ne? Šis klausimas, nuostatų projektų tvirtinimas. Svarstymas ir tvirtinimas tai yra vienas iš, ko gero, šiandien ginčytinų mūsų klausimų, kur mūsų nuomonės yra visiškai skirtingos, bet gal tas ir yra svarbu mums dėl to, kad mūsų yra vienintelis, yra bendras interesas, vis tik bet kokią formą, kokia jinai bebūtų paranki, mes turime būti kuo arčiau savo seniūnaitijų gyventojų. Tiesiog norėčiau, visiems buvo duota projektų nuostatų, sakykime, tas projektas. Būtų gerai, kad mes galėtumėm pasiskirstyti, kad taupant laiką, kad, sakykime, kas yra prieš ir kas yra už, tiesiog pasisakyti, vienas pasisako, sakykime, savo vieną nuomonę, ar jisai už, kas yra radikaliai prieš, tai reiškia, tiesiog, kad būtų nevienodai mes kalbėtumėm ir kiek nutarkime skirti kalboms laiko. Tai pagrindinis akcentas, aš manau, reikėtų įvažinti ir viską. Tie nuostatai vis tiek nėra daugmaž vienodai. Taip. Tai tiek, kad čia šiek tiek yra truputėlį taip, yra nukrypta nuo įstatymo vietos savivaldybės. Tai darbo grupė galėtų pasisakyti, kas ėjo, kas nagrinėjo. Tai gal tada ir suteiksime darbo grupėjai, sakykime, truputėlį pasisakyti, gal Viktoras Kavolis yra pasiruošęs, tai gal tada ir Viktorai, jūs ir pradėkite tada savo pristatymą. Truputį vardinčių pataisysiu, nebuvo darbo grupėje. Taip, bet nuo darbo grupės vardu. Taip. Tikiausiai tapau.
Gerbiamas kolegos, iš esu reikia esam pakviesti pasišnekėti ir priimti sprendimą. Seniūnaičiams labai svarbu klausimą. Tai nuo jūsų seniūnaičių sueigos metų svarstymas, jų tvirtinimas 12 metais, lapkričio 28, seniūnaičių sueigos dienotvarkės protokolo 3, 4, 5 punktai. Manau, kad daugelis esu susipažinę ir žinot tuos punktus, jeigu negaliu pagarsinti. Kolega Saulio Liekio pasiūlymo, jų svarstymas buvo atidėtas iki sekančios mūsų sueigos. Tai yra šiandien. Tada kolega teisingai pastebėjo, kad tiems punktams svarstyti nesame pasiruošę. Tikiuosi, kad šiandien pasiruošti ir galėsime apie tai padiskutuoti. Būtent tų punktų paruošimui buvo sudaryta darbo grupė iš save pasisiūlysių sueigoje patvirtinti seniūnaičių. Tai Regina Rozenblat, Karolis Stankus, Andrej Blinov, Vaidotas Savaskaitis, Saulius Liekis, Paulius Martinkėnas, Davė Kaminskinė ir penkiems seniūnaitijams atstovaujantis Vytautas Kekulis. Tos sueigos metu bus paprašyta ir už protokolą, kad visi jūsų savo pasiūlymus sueigai išrinktai pirmininkai iki sekančios sueigos, bent aš jau taip supratau, Regina Rozenblat, kur Saulius lieko replikų internetinius komentaruose, kad jau Regina Rozenblat ir pirmininkė, švelniai tariant, yra nekorektiškas. Klausimas tiems kolegoms, ar daug kas teikėte savo pasiūlymus, dėja matom žiniomis, buvo keletą tik pasiūlymų. Taip aplinkybės susiklostė, kad buvo pakviestas į pirmą darbo grupės posėdį savivaldybėje, jie neapsirinko atvyko 4 iš 8 narių. Pasikeitė savo Liepio ir Tekučio replikomis ir išsiskirstė nieko gero nenutarė. Rezultatas organizavo pažintinius susitikimus su dviejų seniūnaičių ir seniūnaičių patirties pasidalijimu. Tuo metu jų buvo metinis ataskaitinis posėdis. Jį ten vyko vėl tik trise. Rezultatas Lina Žukyti ir aš. Po savaitės vėl darbo grupės susitikimas pasirozantuot jos kabinete. Ir vėl tik keli darbo grupės nariai. Ir tie patys apavėlavosi Liekis arba anksčiau išėjo Karolis Stankus. O šeštadienį susitikimą atvyko tik du, Rozenblat ir aš. Tai štai kokiomis gausimis pajėgomis, nors ir kandidatūros siūlyta patys save, buvo ruošiamas šis sueigos projektas. Nieko nustabaus, kad jis galbūt galėjo paruoštis ir netobulai. Apie jų susitikimą žadamas čia dabar diskutuoti. Per visą šitą laikotarpį teko susipažinti su daugeliu Lietuvos miestų, Lenkijos valstybės, seniūnaičių sueigos nuostatomis, Mykolo Riomerio universiteto daktaro, docento, Aleksandro Pasekų ir jo kolegos Vilantos Maciulevič mokslinio 10 lapų straipsnio. Seniūnaičių organizavimo ir veiklos probleminiai aspektai, įvairiais pastebėjimais ir pasiūlymais. Jų padaryti išvadą. Pateiktoji seniūnaičių veiklos principų analizė rodo, kad vietos savivaldos įstatymą būtina patobulinti, kad ši institucija efektyviai veikia ir tai būtų sukurta bendruomeninė savivalda Lietuvoje. Ir tai ne vienintelė pastaba apie seniūnaičių sueigos nuostatų netobulumus. Jos bandė keisti ir Respublikos Seimas šių metų savo pirmoje redakcijoje. Tačiau ir ten nieko mandresnį nesugalvojo. Iš visų punktų išėmė tik apskričių viršininkų instituciją ir tiek. Tiesa, 35 straipsnėje rašoma, tais atvejais, kai seniūnijos nesteigiamos, savivaldybės administracijos direktorius, atsižvelgdamas į gyvenamųjų vietovių ir jų dalių bendruomenė poreikius, nustato, kokių gyvenamųjų vietovių ir jų dalių seniūnaičiai sudaro seniūnijos sueigą. Seniūnaičių sueigos nuostatos tvirtina savivaldybės taryba. Noriu atkreipti dėmesį į tai, kad čia vėl nėra nei vieno sakinio, kas ruošia tuos nuostatus, kuo turi vadovauti seniūnaičiai ir taip toliau. Vadinasi, mes nenusižengsime, jeigu paruošia savo seniūnaičių sueigos nuostatus. Po mūsų svarstymo ir jų patvirtinimų, jos vis tiek turės svarstyti savo savivaldybės tarybą, ką mes ir siūlome. Jei nepatvirtins, tai vėl reikės padirbėti, kad mes nebūtume už įstatymų ribų. Vos ne kiekvienas Klaipėdos miesto seniūnaičių sueigos nuostatų, taip pat pavyzdinis gyvenamos vietovės bendruomenės statusas punktai bado akis dėl seniūnaičių sueigos nuostatų netobulumų. Vienas punktas prieštarauja kitam. Vienas didžiausių šių nuostatų nesupratimas, kad beveik visur turime vadovautis seniūnų nurodymais. Nors Klaipėdoje, kiek man žinoma, vieninteliame Respublikos mieste, seniūnijų nėra. Kaip tokius nuostatus ruošia ir tvirtina savivaldybės administracija ir liko klaustukas? Iš jų tai taip, kad seniūnaičių sueigos nuostatai be seniūnijų įsigalioja tik po metų, o gal aš klystu. Be išankstinio dienotvarkės, kaip galime kviesti svečius, kad ir šiandien, pavyzdžiui, kaip skelbti sueigos dienotvarkės spaudoje internete? Jei kas trečias atvykęs, seniūnaitis, atsivest bent po vieną svečią ir pasisakymą ir pats pateikti po vieną jiems rūpimų klausimą, ar bent jau įsivaizduojate, koks chaosas būtų. Užtektų vieno dabar žmogaus pasisakymas. Valandą rinktume, balsuotume už sueigos pirmininką sekretorių, po to derintum dienotvarkę, praėjus valandai dviem įsiskirstum nieko, net nepradėjęs svarstyti sueigos klausimus. Ką turėtume manyti pakviesti svečiai ir žiniasklaidą? Seniūnaičiai nesugeba organizuoti dirbti. Mūsų autoritetas dar žymiau kristų savivaldybės
savivaldybė ir tarp žmonių. Kas turėtų koordinuoti Jonaičių veiklą? Jei esamos nuostatos siūloma jos pirmininką apsikrovinį žodžių, siūloma išsirinkti tik tos sueigos metu. Mes turime dirbti savarankiškai. Tam pritarė ir Mykolo Riomerio universiteto docentas daktaras Apatatas. Prieitų metų lapkričio 9 dienos Vakarų Eksprese rašoma, Klaipėdos savivaldybės administracijos direktorės pavaduotoja Alina Velikienė bandė paaiškinti Jonaičiams, kad jie turi dirbti savarankiškai ir problemas spręsti patys. Savivaldybė tik organizuos darbo priemonėms, tai yra, gali suteikti patalpas, susirinkti, paskelbti apie organizuojamus sutikimus ir taip toliau. Apie Jonaičių darbo trūkumus ir Jonaičių reikalingumą ne kartą pasisakė ir savivaldybės administracijos direktorė Judita Simonaičiūtė. Štai praeitų metų, gegužės 26 dienos Vakarų Eksprese jį komentuoja, kadangi tai pirmi tokie rinkimai Klaipėdoje, iki jų vyko nemenka diskusija ir didžiuosiuose miestuose turėtų būti tokie mažosios politikos stovai. Ta diskusija tebevyks ir šiandien. Tad po 2 metų jūsų veiklos, mano pastabenėgi mes Jonaičiai lauksime 2 metus, matysime, kokias klaidas reikėtų išteisyti ir ar miestas teisingai suskirstytas į seniūnaitijas. To paties straipsnio tai dalyje rašo, kad yra pasiruošęs visus Jonaičius išklausyti ir suteikti jiems visą reikalingą informaciją. Ar tikrai taip ir yra, jums spręsti. Kitame šių metų vasarį 4 dienos Klaipėdos dienraščio straipsnį jį rašo. Nematau vieningų Jonaičių pozicijų dėl įvairių klausimų, todėl dirbti gana sudėtinga. Neseniai Jonaičiai gavo raštą, problemų iškalta daug, o pasiūlymų, kaip jį spręsti, taip nėra. Mano skeptiška nuomonė dėl Jonaičių buvimo Klaipėdoje nepasikeitė. Dalinai su jos nuomonė tenka sutikti. Iki šiol nėra vieningos Jonaičių pozicijos. Dėl skeptiškos jos požiūrių į Jonaičius, ko gero, irgi tenka sutikti. Gyvas pavyzdys. Giruliuose yra bendruomenės namai kartu su biblioteka, bet kažkodėl jos valdo miesto biblioteka. Kreipiausi į bibliotekos direktorių, Glausyvienę, kad pagal sudėtą sutartį, dėl padugų naudojama atsakomybės, gaučiau raktus ir galėčiau su Giruliu gyventi sutikinėti ir aptarti giruliškų problemas po bibliotekos darbo valandų. Nes biblioteka dirba tik iki 17 valandos, o ten yra šalia ir bendruomenės kambarys. Tai paprašė gauti savivaldybės leidimą. Man parašęs raštą savivaldybė dėl šių patalpų gavau atsakymą, kuris mane į daugą žmonių, kurie susipažino su savivaldybės atsakymu, šokiravo. Sutrupinę tarį, susimokėk už komunalines paslaugas ir gali naudotis. Ar ir to ir iš mūsų Jonaičių sueigos nebus paprašyta susimokėti už patalpų naudojimas? Ar tai nepasityčiojimas į Jonaičių institucijos? Tai tokia savivaldybės pagalbos Jonaičiams. Bent jau aš iš savivaldybės administracijos iki šiol nesulaukiu jokios pagalbos. Ir tiek, kiek padėjo mano asmeninis pažintis, su kuriuo departamento vadovas. Bet, kaip sakoma, užteks verkšlenti, pareikia ieškoti sprendimų. Kad mūsų veikla nenusistikuota, rašote jūs savo straipsniuose. Tai lygiai tik girsinės Saulės Jėkis, Remigijus Žiogas ir taip toliau. Vadinasi, šiais klausimais yra daug darbo. Kas jį turėtų dirbti? Kolegas Saulės Jėkis siūlo išrinkti su jėgos pirmininku visai kadencijai. Šiaip jau jo pasisakymas vyravo griežtus tonus, nenužengti įstatymams. Bet ir šis jo pasiūlymas prieštaravo savivaldybės įstatymui, kur parašyta, pirmininkas renkamas su eigos metu. Jeigu su eigos pirmininkas būtų etatinis darbuotojas, toks pasiūlymas gal ir tiktų. Bet visi mes čia esame visuomenininkai. Ar vienas jis gali atostogauti, gali sirgti ir taip toliau. Galės skirti tiek daug laiko, turės visais klausimais supratimą ir finansuoti Jonaičių veiklą. Jei kur man pasisuks, viskas kainuoja, telefonai, popierius, tušas ir panašiai. O juk finansavimo nėra. Nesakau, kad visus. Bet daug mažų klausimų galite spręsti su eigos išrinkta taryba. Girdėjau to klausimų ir nuomonių, kad esame visi lygus ir panašiai, ir tai natūralu. Kalbu aš apie tai todėl, kad būti išrinkta į tarybą, tai jokia privilegija. O tik daugiau darbo, papildomai sugaištas laikas, papildomas išlaidos ir taip toliau. Taip, prieš išstatymus lygių ir lygius, bet darbuose ir gyvenime, kaip ir kaip norėtumėm, ne visada. Siūlo išrinkti Jonaičių sueigos tarybą kartu su jos pirmininku ir sekretoriumi iš 9 asmenų visai sueigos kadencijai. Kiek čia tos kadencijos nebeliko? Taryba paskirti tam tikrus įgaliojimus, kuriais būtų galima vadovaujamas iki tapsio Jonaičių sueigų. Tada ir savivaldybės administracija galės dalykiškiau bendrauti su mūsų išrinkta taryba, bet to visiems Jonaičiams bus lengviau gauti reikalingą informaciją apie daugelį dalykų, kur vienam Jonaičiui gauti dažnai būna sudėtinga. Būsime labiau girdimi ir tvirtesni. Čia kaip ta šluota, atskiri virbai lengvai sulaužami. Visi esminiai klausimai ir toliau turėtų būti sprendžiami Jonaičių sueigoje. Jeigu Jonaičių sueigos tarybos nariai pritartų, tai ir toliau siūlo Jonaičių sueigos pirmininkui rinkti
Regina Rozenba, kuri jau parodė, kad gali, nori, sugeba būti Seniūnaičių sąjungos pirmininkė. Be to, jos ir darbo kabinetas, nu ir strateginiai patogiai vietoj, lengviau bendrauti priešais savivaldybę. Gal iki šiol jos veikloje kai kas įmatė klaidų, kas nedirbo, tas neklysta. Manau, kad klaidų bus mažiau, kai turės visus sąjungos daugumos pritarimą ir tarybos pagalbą. Jeigu šitą man jums kilo diskusijų, galime padiskutuoti. Gerųjų Seniūnaitis Viktoras Kavolis. Pasirašiau todėl, kad greičiau nebekenčiau skaityti tiesų politikas, tiesų pratęs to popieriaus. Galiu paklausyti, kas davė atsakymą dėl patalpų, kad reikia sumokyti? Nu, aš turiu raštą, jei kas domisi, nenori čia dabar, sakant, reaktis į tapetas, kadangi laikas yra brangus. Turiu raštą, turiu atsakymą, kas turėt galėsit pavardę. Aš siūlau visus raštus. Jeigu reikės, jau kokias galėsit. Visus raštus sisteminti, esu užvedusi papkį ir kiekvienam Seniūnaičiui bus. Būtų gerai, kad mes turėtumėm kopijas ir tada kiekvienas galės atsiversti, pasižiūrėti ir tada bus sisteminama medžiaga ir matysime, kaip mes bendradarbiaujame ir dirbam. Prašom ir atsakymą. Kas, ar turite kasos klausimą? Šitą pat, gal kažkokių nuomonių? Nežinau, aš iš tikrųjų mes kalbam ne to klausimu, apie ką reikėtų. Taip, nu čia mes... 12 minučių kalbėjo žmogus, kuris... Dėl nuostatų, tai aš apskritai ką pasakys, kiek aš žiūrėjau, tai man neužkliuvo niekas ir tose nuostatose, kurie buvo patvirtinti. Tai ką darbo grupė pamatė tokio, kad dabar reikėtų iš naujo teikti tarybai svarstyti tos nuostatus. Ligitos pastebėjimas buvo raštiškas, jinai teigia, kad mes darbo grupėje, mes kūrime struktūrą struktūroje. Ar, sakykime, tas gal kartais pas mus yra atstovai savivaldybės, ar iš tikrųjų Seniūnaičių institucija yra struktūra ir jinai suderinta ir koordinuota. Ar iš tikrųjų tai galime pavadinti normaliai dirbančias sistemiškas, sakykime, tą vadinamąją Ligitos struktūrą. Aš galbūt lygiai, kad aš galėčiau atsakyti, kuo skiriasi, kuo ir skiriasi, aš dabar, jeigu suklausė, turėjau suprasti, kad tuos esamės nuostatos, kurie dabar galioja, visą šitą pirmininkas, sveigos planas, dienotvarkio sekretariatas renkamės dabar. Jeigu mes, kaip minėjau, dabar reikimam, balsuotumėm, skaičiuotumėm, ginčiotumės, mes valandą sugaištumėm. O per tą laiką galime spręsti kurvą klausimų. Kaip galim paruošti šansą dienotvarkį, pasikviesi, kad ir svečius ir kitus, nežinant šansą dienotvarkės. Dėl to ir siūlau, kad būtų taryba, kuri koordinuotų veiksmus, surašyti šansinę dienotvarkį, paskelbtų, praneštusi valdybė, būtų paskelbtas spaudoje, jūs siūlote savo rašytinius, žodinius, pasiūlymus, kai kurie nebus įtraukti į tos dienos dienotvarkę, pagal sueigos tarybos kompetenciją deleguotiniai, bus svarstami viduje arba atidama sekančiai sueigai. Kas tai turi padaryti? Man tai yra nelabai suprantama, kaip gali prisimti darbo grupę, pavyzdžiui, įsipareigojimus sudaryti nuotvarkį, jeigu mes turim savo pasiūlymus, vieną klausimą įtraukto, kažkieno kito neįtraukto. Tai aš kaip ir sakiau, čia yra mano asmeninė nuomenė, kad mes esame visi lygus, susirenkam, išsirenkam pirmininką, išsirenkam sekretorių, vieną kartą vienas, kitą kartą kitas. O jeigu reikia keliams Seniūnaičiams bendradarbiauti ar spręsti kitą klausimą, kažkokį svarbų susirenkam, pasisakymas, pasirašom, jeigu reikia visi ir teikiam tada pasiūlymus. Ar galiu atsiduoti iš tarybos sekretorių? Atsiprašau, aš vienintelį repliką turiu. Tai iš tikrųjų susirenkam, pusė Seniūnaičių nesusirenkam, pasikalbam, sugaištom savo laiką ir vėl iš naujo. Taip? Ir kiekvieną kartą. Vienas iš struktūros jokios galvosi, kad dabar ir ta sueiga yra niekinai informai, kad maždaug atėjom, apie kažką pasišnekėjom, neaišku, dėl ko susirinkom. Bent jau aus tada atsineškim, kad galima pasiūlymą būt, bet būtų nauda kokia. Taip, Aurimai, prašau. Gal visai nieko prieš būčiau, sakykim, kad ir tos struktūros struktūroje sukūrimo, jeigu tai tik tais išlaisvintų, mums nuo kažkokių biurokratinių principų kažkokių tai. Jeigu mes čia patys, kaip ir sako kolega Viktoras, prisigalvojam kažkokių tai dalykų, nu neprisigalvojam, o vadovavimas tokiems, kuriems sugaištam laiką savo brangaus visuomeninio to vadinamo laiko, kurį galim skirti gal asmeninis laikas, taip. Pašnekėti apie daleką, tai aš tikrai norėčiau, pavyzdžiui, susirinkti tokį posėdį, kur jau žinočiau, kad, pavyzdžiui, patvirtinta dienotvarkė ir pagal kurią aš gal man įdomu, gal neįdomu, sakykime. Jeigu man įdomu, manęs tai gal nėra čia žinoma, kad nedalyvausiu.
O papildymą, aš kaip suprantu, mes visada galėsime, žinosime, kam paskambinti ir įtraukti savo klausimą. Aš galiu atsakyti visus jūsų klausimus. Saulius Lėkis. Saulius, taip Lėkis, labai gaila, kad nebuvo pristatyta visi konkretus, kas siūloma išbraukti, kas siūloma palikti. Nu, yra nuostatose, yra viskas parašyta, viskas yra parodyta. Bet ką aš noriu pasakyti, projektai ir siūloma. Išrinkti pirmininką dviem metam, kuris tą ir darytų, ir darbuotvarkę ruoštų. Bet ne taryba. Aš atsiprašau labai. Tai dabar aš pabaigsiu. Kas siūlo Vytautas, kad negali susirinkti dar kvorumas, tai siūlykime mažesnį kiekį seminaičių kvorumų. Ir problema bus išspręsta. Kam ta reikalinga biurokratinė organizacija kaip taryba? Be to, vietos savivaldos įstatymas. Numato, kad seminaičiai visus savo sprendimus priima sueigoje, bet koks tarybos sprendimas yra negaliojantis. Taip, tai vis kaip rekomendacinio pobūdžio galėtų būti. Tai vienas gali būti, kaip mes spręsime, ką turim sueigų, kur nustatysim, ką spręsti, bet vėl susirinksim čia dvi, jau kiek atim, valandą laiko. Ir kainos, dabar susgalvokim, ką apie ką šiandien šnekėsim, yra pasiūlymų. Visi pradedam siūlyti ir vaizdas, tam yra pirmininkas, tai pirmininkai šovė galvo maždaug, ai, bet pašnekėkim šiandien apie tai. Ne, tai jisai susistemina, tam ir jisai dirba dviem metam, kur sistemina, siūlyti čia dar darbuotojų. Išmokį klausimą, aš tik tai subjektyvę savo nuomonę, iš tikrųjų, jeigu kažką neįdomi. Aš manyčiau, labai sunku yra vertinti vieną ar kitą siūlymą, reikia vertinti bendrą kontekstą, bendrą kontekstą nuostatų, bendrą kontekstą pačios struktūros. Ir be abejonės, manau, reikalinga ir teisininkų išvada, nes jie turi žiūrėti tiek su įstatymu, tiek su kitais teisės aktais. Jeigu nesikerta ir būtent sueiga nusprendžia, kad toks struktūrinis, kaip sakyt, darinys kaip taryba reikalingas ir jūs pritarit visi, kad galima, tai kodėlgi ne. Tik tai tiek, kad manau, kiek girdžiu, kad gal pagrindinis momentas yra tas, kad seniūnaičių sueigos kompetencijos ties kokiais klausimais priima sprendimo sueiga aiškiai vardinta įstatymą. Tai aš negirdėjau, kad taryba jūs gal turėtumėt kaip darinys įvardintas, bet labai svarbu, kokias funkcijas atliks ta taryba. Tai reiškia, sprendimus rekomendacinio pobūdžio priims sueiga, bet identifikuoti būtent tarybai priskirtinas funkcijas, kad tada būtų aišku, nu, kam tą tarybą sudaro. O kokią teisinę galę turės toksai jų siūlymas ar sprendimas? Tik tai dėl vidinės. Tai kam? Paruošti klausimai, sakykim, kažkur tai. Kai kolegos Saulius pastabas sako, sumažinti kvorumą. Tai jeigu sumažinti kvorumą, vėl mes nužinkime statinį, tai aišku parašyta. Tai nes kažkokios galios paskutinė redakcija ir lygiai taip pat pusė sueigos seniūnaičių turi dalyvauti tam, kad prabalsuoti. Klausimas, ar mes surinksim tos devynis, ar labai čia taip pat žiūrėt pirmininkaujančių, kad neatsiranda sekretorijos, neatsiranda, tai mes čia dar devynis, man labai įdomu būtų Tai dabar gerai. Mes siūlome, sakykime, užkrauti ant vieno, sakykime, žmogaus va šitą ir finansinę naštą, ir laiko naštą. Ar iš tikrųjų tai vis tik atliktų grupė žmonių, tai kaip dabar labai madinga nuo Seimo pradedant darbo grupės steigimas. Ar iš tikrųjų tai būtų protinga? Nes aš kodėl noriu dabar truputėlį papildyti, sakykime, Viktorą, dėl to, kad net jums buvo visiems išsiųsta Mykolo Riomerio universiteto profesoriaus šita studija, kurie buvo atlikta, ir remiantis tuo galima padaryti tam tikrą išvadą, kad ir mes vakar turėjom su moterų politikių klubu, turėjome socialdemokratų Seimo frakcijos seniūnę gerbiamą Šaulienę, tai irgi lygiai taip pat, jinai taip pat pripažįsta, kad ir dabartinėme savivaldos įstatymo aktualioje toj redakcijoje, šiandienai joje vėl taip pat niekas nekalba, kaip dirbs seniūnaičiai, iš tikrųjų, kokia jų yra funkcija. Tik tai tie, kad aš dabar negalėčiau pasakyti, nes neturiu teisinį išsilavinimą, bet nuskambėjo tokia frazė. Ir tikriausiai teisininkai galėtų pasakyti, nes tai yra būtent įstatymo. Jeigu įstatymas yra naikina vieną iš institucijų, tai žemoji institucija turėtų perimti aukštesnios institucijos funkcijas.
negalėčiau pasakyti, bet žinau, kad man skamba šita frazė. Ir jeigu taip, taip traktuoti, geranoriškai ir miesto taryba puikiai supranta, kad su gyventojams bendradarbiauti su jais. Sakykime, matome, kad ir policijos pareigūnai, jie iš tikrųjų nelabai gali kalbėti apie seniūnaičius. O tai ką kalbėti? Reiškia, mums reikia, kad prieinamumas būtų artesnis prie gyventojų. Taip pat privačiuose pokalbėse su tarybos nariais mes kalbame, kad jie taip pat, jeigu mes kalbam, kad norime susitikti su gyventojais kažkokioj tai va vietoj savivaldybėj, kad galų gale mus ir pamatytų, ir išgirstų, ir tie žmonės, kurie senukai sėdi savo namuose ir jie nieko nežino. Tai šiuo atveju netgi ir tarybos nariai lyg taip pat pageidautų prisijungti prie mūsų pageidavimo. Negalėčiau pasakyti, ar viešoji erdvė tai bus pritarta ar ne, bet toks pageidavimas būtų. Prašau, Viktorai. Aš tą pastabą ar čia atvyko teisės. Šiaip tai šiai dienai, čia jinai čia apumai netinka. Jokios įstatymų rėmės mes nepakliuvom. Į mūsų veiklą netinka jokio, nei savivaldybės įstatymų, nei seniūnai čia. Nes dar kaip paminėjau, mes turime dirbti, mums duoda nurodymus seniūnas. Seniūnas turi finansinės galias ir kita, į tarybas renka visą kitą. Mes esam liktais ir niekas. Vadinasi, vadovautis tuo, kad mes atitiktume visus įstatymus, mes dabar negalime. Mes ir pradedam tarybą, kuri ruoštų. Įskurt tarybą, kuri kažkur siūlytų pasiūlymus, teiktų kitur, ir būtų galbūt ir įstatymai, kurie keičiami, galbūt, kur būtų pritaikyti. Aš tai suprantu, kaip būdami niekas, jūs... Nu, mes siūlym iš apačios, turime siūlym, nes pasakyti, visur sakoma, iniciatyva, viskas, nu, taip pat, kaip paprastas pilietis. Ir jeigu mes nieko nesiūlysim, o viršus nieko jūs niekom negeriau už paprastą pilietį. Reikia dirbti ir turi, tada ir turėsim. Jeigu mes siūlysim, kad mes taip galime, rezultatas toks, ką mes turim. O tada žmogus savo klausimą, tai pasakė. O jeigu dar tokie 3-4 žmonės pasisakys, tai pasibaigė mūsų sueigas, skirstum, tai nežinom, kas ką turėjo pasakyti, koks buvo projektas, ką mes norėjom pasakyti. Tai čia kaip įvykdymo posėdžio metu yra pateikiamas pasiūlymas ir jeigu seniūnaičiai būtų prieštaravę įtraukti papildomų klausimų pasisakyti svečiam, jie būtų nepasisakę. Jeigu niekas neprieštaravo, nebuvo prieštarauta, Viktorai, tikrai mes neprieštaravom. Nes buvo informuota, kad atvyks ir jeigu jūs neprieštaravo, tai pasisakė. Mes kalbame, mūsų kolegos pasisakė. Taip, aš tai noriu dabar dar truputėlį įterpti. Kad iš tikrųjų, pavyzdžiui, pagal mūsų, sakykime, kompetencijas, kur mes numatome, organizuoti, ten pas seniūnaičių teisės ir pareigos, praktiškai, jeigu ten jūs tikriausiai visi turite po ranką, tai mes matome, kad jisai atstovauja, skatina, prireikus dalyvauja, turi teisę gauti informaciją, turi teisę gauti savivaldybės institucijų parengtus dokumentus, teikia informaciją ir kaip ir nieko daugiau. Ką ir gali kiekvienas Lietuvos pilietis. Tai mes tie aktyvieji piliečiai turėtumėm suformuoti vat būtent tą paketą, kur mums būtų patogu ir atstovauti tą gyventojų. Jis jau yra tas paketas. Jis jau yra. Dar pabaigsiu. Ir dar 35 straipsnis dar kalba taip, seniūnaičių sueiga. Tais atvejais, kai seniūnaitijos nesteigiamos, savivaldybės administracijos direktorius, atsižvelgiant į gyvenamųjų vietovių ar jų dalių bendruomenių poreikius, nustato, kokių gyvenamųjų vietovių ar jų dalių seniūnaičiai sudaro seniūnaičių sueigą. Jeigu žiūrėti, dabar buvo kaip tik praeitą savaitę ir Kauno dienoje apie Kauno seniūnaičius, aš noriu pasakyti, čia tiesiog iki nuostatų, noriu pasakyti, kad Kauno administracija savivaldybės kaip tik pasidžiaugė, kad jie juos privertė seniūnijas įsteigti Kaune ir seniūnaičių jie turi 60. Ir iš tikrųjų, kas atsitiko, nes jie pasidžiaugė, nes aš kalbėjausi su frakcijos pirmininku Kauno savivaldybės, tai kas eina, jisai kalba apie tai, kad ta funkcija, kuri buvo vis tik deleguota seniūnijoms, viešųjų pirkimų, supaprastintų viešųjų pirkimų sąskaita, buvo savivaldybė sutaupė labai didelį biudžeto lėšų dalį. Tai gal iš tikrųjų tai ir yra funkcija, kaip sutaupyti mūsų gyventojų, sakykime, paslaugom pinigų savivaldybei. Prašau. Šiaip gerbiama pirmininkė, jūsų pacituotas, va, 35 straipsnio pirmos dalies, va, šitas būtent taip. Sakinys, jis kalbo truputį, bent jau mano supratimu, tai visiškai apie ką kitką.
Reikia tiesiog įsiskaityti ir įsiklausyti, kad tais atvejais, kai seniūnijos nesteigiamos, kas pas mus ir yra. Kol kas. Šiai dienai mes kalbam. Savivaldybės administracijos direktorius, atsižvelgdamas į gyvenamųjų vietovių ar jų dalių bendruomenių poreikius, nustato, kokių gyvenamųjų vietovių ar jų dalių seniūnaičiai sudaro seniūnaičių sueigą. Ką tai reiškia? Kad šiai dienai visų gyvenamųjų vietovių ir seniūnaitijų seniūnaičiai sudaro vieną sueigą. Ir jeigu aš neklystu, yra tos straipsnio pakeitimas būtent labai nesnei prieš 2 mėnesius tik padarytas, tai administracijos direktorius galbūt gali, tai nuo sausio pirmos, jeigu ir įsigaliojo, tai galbūt ta sakinys sako visai ne tai, ką jūs dabar komentavote, tai sako tai, kad galbūt jeigu yra problemos kvorumo susirinkimo, o galbūt atsižvelgiant į gyventojų tų bendruomenių poreikius, sueigos gali būti formuojamos mažesnės pagal rajonus, pagal gal apygardas. Ir tada nuostata ir visa kita, tas apsunkinimas tarybų yra rizika, kad jisai nebeteks prasmės. Nes būtent tas neseniai vat, įstatymo pakeitimas, sako, anksčiau tas nebuvo apibriežta. Aš atsiprašau, tai aš dabar dar tiesiog toliau pratęsiu. Nes iš tikrųjų dar aš dabar nebegaliu atsakyti, kur aš įskaičiau, bet miestuose, sakykime, yra, kad Kaune, būtent seniūnaitijose yra, jos yra pakankamai pripažinta, kad jos yra per jų yra per mažai, dėl to, kad mieste yra apie 1000 gyventojų vienas seniūnaitis. Ir yra galvojama, kad vis tik seniūnaičių turėtų į seniūnaitijų būti daug daugiau susmulkinta, taip gyventojams būtų lengviau ir prieinamiau kalbėtis, ir tai būtų lengviau sprendžiama viskas. Tai čia tik komentaras. Bet čia atskiri klausimai yra. Taip. Aš noriu tik pabrėžti tai, kad jeigu kyla kvorumo problemos arba sunkiai sprendžiami klausimai, kad tas straipsnis numato, kad sueigos gali būti kelios, kad jum efektyvesnis būtų darbas ir panašiai. Sakykime, sueiga būtų, nežinau, sakykime, iš seniūnaitijų kokius 7. 7 seniūnaičių tai praktiškai gaunas kaip atskira taryba. Tai, tarp kitko, iš tikrųjų dabar, kaip sako atstovė, tai iš tikrųjų gal kartais tai turėtų būti kaip 4 sueigos. Paskirstytos pagal bendruomenių tarybas. Tai gal tai būtų paprasčiau, nes šiandien mums, kiek suprantu, ar tam, kad kvorumai, lyg atrodo, kad trūksta vienas žmogus, ar aš klystu? 20. Dabar yra 20. Dabar vienas išėjo, tai vėl 19. Nu, bet jisai kaip ir yra, bet tik tai jis nebalsuoja. Tai nebebalsuoja. Tai šiuo atveju gaunasi, kad mes šiandienai tiesiog sugaišom labai daug laiko, bandom kažką tai spręsti, bet dėja negalėsim balsuoti. Aš norėčiau gal tarybos nario gerbimą paklausti kitų miestų praktiką, kokia yra, va kaip seniūnaičiai dirba, ar jūs domėjotės, ar ne. Ar yra tarybos tokios praktikuojamos kažkokios? Negaliu nieko pasakyti, bet jūs tikriausiai skaitė šitą Aleksandro Potapą. Nu, visi turės jūs paskaityti. Mes tikriausiai turi, visi ten pabaigoju yra, aš čia turiu, yra aprašyta ta praktika, kokia yra, ir net išvados padarytos, ką reikėtų dabar daryti. Čia konkrečiai Lenkijos pavyzdys yra prašytas, paskaitykite tą dalyką. Bet aš ką noriu dabar pasakyti. Jūs kalbate apie tokį sueigos tos nuostatus. Dar nesutilėt, kiek tų sueigus. 4 ar 7 ar 1. Iš esmės jūs kalbate apie savo vidinį dokumentą. Taip. O jums patapas yra atsiuntis tą raštą, kurisai labai aiškiai parašo, kad jūsų veikla yra savanoriška, dėl to neapmokama ir nekoordinuojama. Aš atsiprašau, dar jos nepateikiau sueigai. Tai toks yra atsakymas, reiškia, nekoordinuojama. Šios pusės įstatyme parašyta, paskaitė ką tik Vaida, kad, reiškia, administracijos direktorius ten poreikio gali ten daryti, reiškia, lyg tai koordinuoja jau, supranta? Lyg tai. Sueigą sudaryti, reiškia, lyg tai nekoordinuoti. Tai čia tų tokių netitikimų yra, matyt, patapa šitą labai jaučia, kadangi jis yra specialistas šitų visų tokių dalykų, tos, kaip sakant, liaudės tikrosios demokratijos, tai jis ir sako, kad tų problemų bus, kad reikia mokytis. Matyt, nekaltinė, atskaita, kad kažkas ne taip, ne ten, ne laiku, kviestas, ne kviestas, tai čia yra 10 eilės dalykai. Bet jie visą laiką, aišku, iškyla, yra savotiškai svarbus, klimato prasme, psichologinė prasme. Bet aš turiu dar ką pasakyti, kad vis dėlto tas įstatymas yra parašytas, yra konkretus straipsniai. Ir aš kaip skaičiau, tai man, sakykime, jūs nesat visiškai bejėgiai, nesat įlyniai piliečiai.
Jūs pažiūrėkite, kas parašyta. Gali dalyvauti patarimo balsų teisės savivaldybės tarybos komitetų posėdžiuose. Tarkim, vyksta jaunimo ir ugdymo reikalų komitetas, jūs turite kokių tai problemų, jūs įsilėjai mokyklų, jūs galite ateiti ir jūs turite patarimo balsų teisę. Jeigu jūs turite teisę, jūsų neturi komitetų pirmininkas teisės jūsų neįsileis, nes jūs turite teisę patarimo balsą balsuoti. Tai jau, sakykim, jūs vis dėlto iškelia aukščiau eilybių piliečio, ne? Čia kur? Koks funktas yra? Aukščių piliečių. Patarimo balsų teisė valdybės tarybos komiteto posėdžių. Nu, tai yra patapo išaiškinimas, va, 407 puslapį. Toliau pažiūrėkite. Bet be balsų teisės. Antras dalykas. Gali būti savivaldybės sudaromų komisijų nariais. Nemaišykite su komitetais. Komisijų nariais. Tai sakim, kokia nors reikalo, kokia šiandien svarstyti. Gali įtraukti. Vienas trečdalis seniūnaičių gali būti ir turi būti etikos komisijos nariais. Taip dabar atrodo, čia jau taip ir padaryta yra pas mus. Reiškia, tik ta etikos komisija nelabai veikia. Čia kitas dalykas. Bet vienas trečdalis gali būti. Vadinasi, jūs jau turit galę kontroliuoti nedrausmingų, su įstatymų reikalų turinčių, nesilaikančių savivaldybės statuto tarybos nariais jau galit juos paveikti. Tai didelis dalykas. Meras jums per 3 dienas, jeigu svarstumas klausimas, tarkim, kur savivaldybės gatvė, kas jums nori skalūninių dūjų ieškoti, reiškia klausimas, tai baleis nevys, jūs per 3 dienas turi informuoti seniūnaitį, jūs galite ateiti tų gyventojų vardų pasisakyti čia. Ir aišku, nelemiamas balsas, bet tariamasis. Tai didelis dalykas yra. Galų gale, penktas dalykas, kad, kaip pat cituoju, gyventojai gali seniūnaičiui suteikti teisę, gyventojai, kuris atstovavo, dalyvauti savivaldos institucijoms priimant sprendimus. Gali suteikti gyventojai, reiškia, gyventojai, bet kokia vėl bėda, kokia spraga. Nenumatyta, kaip tą padaryti, kaip tie gyventojams turi suteikti teisę. A čia tokių spragų yra, taigi jūs esat didelio kelio pradžioje. Ta, ką aš prisimenu, mes 90-ais metais norėjom pradėti daryti, bet atsitrenkėme tokią betoninę sieną, kad aš supratau, kad tas procesas truks ilgai, bet negalvoju, kad tiek ilgai. Nu, paprasčiausias pavyzdys, mes bandėme išjudinti tada kiemų bendruomenės, ypač pietinį dalį, nes buvo mašinų vagių antplūdis. Vogė mašinas juodai naktį. Mes su amžinatvėsiu komisaro Narmontas pulkininkas buvo toks, jis mirė. Tai ėjom ten tiesiog patys, kalbėjom, žmonės, reiškia, nu, pasiskirkit, kad naktį galėtų būdėti, duodam raciją. Jeigu matot, kad ten kažkas šmirinėja, reiškia, skambikit, tuoj atvažiuos ekipažas, nes negali policija kiekvienam kėmė būdėti. Ne vienam kėmė neatsirado vienu žmogaus. Nu, būti nemiga kankina, bet ne, jinai negali to dalyko daryti. Taip, o tas paprastas dalykas, reiškia, apsaugot savo turtą, neišėjo. Dar paskui buvo jėlį bandymo. O dabar jau po 22 metų reikalai truputį padėjo į priekį, bent jau įstatymas šioks toks yra. Nudėk, Klaipėdas yra nepalankus, nes žino dėl ko, nes mes neturim tų seniūnijų, tai yra toks tarybų sprendėjus rimtas. Buvo viena, bet ir tą pačią panaikino čia prieš keletą metų. Taigi jums reikės suktis vis dėlto kaip iš esamos situacijos. Kaip ten sakyti, matyt, pirmą reikia įsiaiškinti gerai, kaip su tom sujūgom. Ir aš irgi negalvoju, kad čia tokia painiava yra. Dabar, kai pasiklausiau, tik supratau, kad čia tokia košė ir kol neįsiaiškinti šitų dalykų, nieko nebus. Matyt, reikia kreiptis ir į savivaldybės teisininkus. Antras dalykas, įsikalkit reikia į galvą visiems, kad tai yra jūsų nuostata, yra jūsų vidaus dokumentas, kur taryba patvirtins taip, kaip jūs pateiksite, jeigu nebus prieštaravimo konstitucijai ir įstatymui. Jeigu nėra prieštaravimų, vienas į viskas teisė. Kaip jis ten surašys? Tai bus jūsų vidaus tvarkos dokumentas. Ar jūs tada nebeaišku, ar jūs tuos 7 turit priimti? Ar vieną bendrą? Kaip jūs? Kažkaip tai matyt, aišku, logika sako, kad vienas turi būti tas dokumentas. Tai aš tai patarčiau dar padirbėti prie jo, kadangi šiandien ir balsuoti negalit. Bet galit savanoriškai be jokio sprendimo sudaryti darbo grupę, kuri tiesiog bet užbraukimu, sakyt, pateikti tokį, kokį galvojat. O mes paskui mūsų tie teisininkai patars, pabraukys, pasakys, kur yra blogai. Bet dar kartą sakau, tai yra jūsų valia, ką jūs, kas gali būti blogai? Nu, įrašysit, kad, reiškia, seniūnaičių sueiga, reiškia, priima sprendimus dėl miesto ten tvarkos. Ir taškas, reiškia. Tai aš pasipranau, kad teisininkas įbraustam neturi šitą, čia turi tik tai miesto tarybą.
Na ir dabar dėl paskutinės dalykas, ką noriu paminėti. Tikrai yra filosofinis klausimas, jeigu, sakykime, neveikia miesto taryba, nu, sakykime, visi, vat, kad mes šito 11 milijonų kyšių paėmę esam iš to, nu, pateikio... 40. 40? Ne, nu, man 11 padarė. Tai suprantat, man čia aišku juokauja, nežiūrė, ir aš niekas. Ne, ne, ir čia labai gerai. Prisipažinimui. Bus iškarpytas kontekstas ir taryba yra, taryba yra. Man tai dar įdomu iš kur tai miliardiniai. Miliardinės pajamos. Kas tada daro? Kaip tokia daro? Teisingai pastebėjo, reiškia, ta funkcija perima aukščiau esanti institucija. Žemesnės institucijos funkcija. Kas aukščiau savivaldybės tarybos yra? Pilietis. Ne, pilietis žemiau yra. Pilietis išrenka tarybos narius. Vadinasi, yra kažkokia tai respublikinė, aš dabar negaliu pasakyti, ar teisėjų greičiausiai vyriausybė tą funkciją perima. Tvarkytos reikalus. Tai klausimas tikrai yra filosofinis. Įstatymus numato seniūnus ir seniūnaičius, mes seniūnų neturim, ar ne? Tai kaip paaiškinti, ar seniūnaičiams pereina seniūnų funkcijas ar ne? Neparašyta. Nors iš kitos logikos sako. Jūs esat visuomenininkai, savanoriai, jūsų veikla neapmokama. Seniūnaitis jau ne visuomenininkas, jau veikla apmokama. Ir matot, reiškia, sėdė ten galvos, kurios tokių dalykų neplauoja. Parašo, bet dar kartą kartoju. Nežinau, kokiu nuomini yra kiti tarybos, miesto tarybos nariai. 31 žmogus, tai nėra mažai, bet mano seno svajonė, kaip tokio nu, jau senai politikų esančių žmogus, kad vis tiek be tos liaudės demokratijos, be žemutinio tarybų, mes nepradėsim tikrai geriau gyventi. Aišku, jūs esat tarybai rakšys už pakalį. Pastebėjom. Taip, normalus dalykas tai yra, visur taip yra, nes jūs esat tas pirmo, kuris su batagovaro, apslūdus ir reikalavote, kad tai, sudikit, toks žmogus niekad nėra labai malonus. Nu kaip, geriau, kad nebūtų, aš mėgočiau svarbiai atsisėti, bet kažkas baksnoja, eik, daryk, varyk. Bet be šito dalyko nieko nebus. Bet geriau, kai vienas varo, nei... Nu, bet mes kaip vienas varo, tai esam gyvenę, kaip žinot, 50 metų buvo, matom, kas iš to išėjo. Ir dar vienas klausinis klausimas. Jūs ten esat parašę raštą, aš jį mačiau, skaičiau, studijavau, buvo Regina atėjus dėl to, ko jūs prašot iš tarybos. Kaip jūs tas funkcijas vykdyt? Kas jūs? Ten prirašyta daug temų. Išlaidos, transportas, statyti mašinas, taip turiu, taip turiu. Na, man jau nesidai, jeigu netiki tuo vokas iš kelių policijos, tai mane rūbūdė, kad mašiną čia pasačiau prie to. Lieku gatvėje. Prie geltonų linijų. Prie geltonų linijų. Ne, nu tai vat, ir manęs neleidžia, baudžia, matot. Tai reiškia, kažkaip tokia tvarka yra. Dar nenuėjau gal. Bet reiks nuvažiuoti, užmiršau. Už 11 milijonų galės. Na, tai vat, jau dėl to dabar ramus ir esu. Tai suprantat, ką reikalauti. Aš manau, kad vis tik aš ir kalbėjau su meru, ten dar kol kas trauko pečiais. Man atrodo, kad įėjimas su ta balta kortelė, kaip čia greit užsidarys. Ten neužsidarys Rotušiai niekas. Seniūnaičiams turėtų būti. Tada yra. Kad atskiruose miesto vietose būtų, dabar tų patalpų nėra tokio, kad būtų skirtos patalpus, kur seniūnaičio galėtų susirinkti ar į tą sujėgą, ar susirinkti su gyventojai. Ne kiekvienam, bet, sakykime, rajonui, tai irgi nėra. Trečias dalykas, ką galima padaryti. Vis tik reiškia, jūs turite informacijos. Galbūt mes išpirkam plotus, laikraščius. Tai, kad seniūnaičio turėtų galbūt savo skilti. Kad tikrai galėtų, bet žinot, čia labai visi nori tą skilti turėti, bet kaip reikia parašyti, tai dažniausiai rašo viens aktyviausias, paskui spjauna ir neberašo, nesibausta. Tai čia turi būti ir tų rašytojų, pagalvokit tos reikalavimus. Tai vat tokie dalykai, kurie nesikirstų su įstatymais, kaip sakant, ir kurie iš esmės yra įmanomi. Nu, mes negalim mokėti telefoninių pokalbių, duoti telefonų, sakykime, automobilių, ten ir visą kitą. Ir taip turėjau, to tokie mano pamąstymai, kiek aš čia dabar stebėjau, kiek su Regina kalbėjau, kiek pats tuos raštus skaičiau. Padėtis nėra bloga, jūs esat didelio kelio pradžioj, jūs esat pirmieji. Kaip jums pasiseks, priklauso apskritai šitos va, tos liaudės demokratijos, nu, kitos ir nėra demokratijos, tik liaudės, žemutinės demokratijos ateitis. Ir ji turėtų būti, tikrai turėtų neužslo po pirmųjų žingsnių.
principo elementarius leidimus seniūnaičiams dabar patekus į valdybę ir sudėtinga. Aš užsiminiau, kalbėjau. Ne, dabar kaip tik va užsiminė. Mes dar neturim patys irgi. Tai tų leidimų nereikėtų, jeigu telefonu jis atsakinėtų į klausimą savivaldybė. Aš nežinau, kaip jūs spręsite klausimą, bet jūs tai slepia dokumentus ar tai prašot, aš skaičiau. Tai koks skirtumas? Bet kadangi dabar laisvai visi praeina, tai nėra tų kortelių. Aš dar norėjau paklausti, ar būtų galimybė galbūt savivaldybė, va dabar kaip ir administracijos atstovas turėtų kažkaip tai koordinuoti ar ne tą veiklą, yra jūsų tas spaudos atstovė. Ar būtų kažkoks, tai sakykime, specialistas irgi, ar tai viešųjų ryšių skyriuje, ar kuris vat, galėtų... Jam priskirti funkciją. Aš manau, kad toks žmogus turėtų būti iš administracijos, ne iš rodos. Nes apie tai kalbų. Nes man dabar prirašė, bet, kaip sakant... Mums laiškų vis tiek nesiūsit ir nekviesit. Nu jo, aš nesiūsiu tų laiškų vis tiek. Tai aš galiu atėti, kaip sakant, su jumis pabūti, pažiūrėti, kokios problemos yra, kad paskui žinočiau, ką kur daryti, bet faktiškai tą tokį darbą, kur laiškus jau ką nors tikrai galėtų priskirti, gal nebūtinai atskiras žmogus, bet tiesiog funkcija prirašyti. Nes iš tikrųjų tas organizacinis, tas darbas, jisai yra pakankamai toks, nu, sakykim, sukviesti žmonės. Ir dabar, pavyzdžiui, dėl elektroninio pašto, nu, aš matau, kad visi tyli. Kodėl ten buvo toj registracijoje paprašyta elektroninį paštą savo? Nes iš tikrųjų prašyti savivaldybės IT specialistų, kad kažkas, sakykime, galėtų suorganizuoti, kad galima būtų į tą internetinį savo elektroninį paštą atidaryti jį ir įeiti seniūnaičiui. Bet aš nežinau, pakelkit rankas, kas naudojatės Klaipėda LT savo elektroniniu paštu? Parašyti, pavojingai naudotis. Pati mažuma. Tai, norėjau paklausti, tarp kitko, kai yra atstovai savivaldybės, norėjau paklausti, ar aš taip įsivaizduoju, kad yra įmanoma peradresuoti, sakykime, iš to Klaipėda LT, teikiant, sakykime, savo asmeninį elektroninį paštą, kad informacija tiesiog būtų peradresuojama. Nu, gal ir nekeisti, bet aš taip įsivaizduoju, kad galima būtų tą informaciją, jinai tiesiog persiadresuotų į tavo asmeninį paštą, prašau. Žiūrėkit, mes jau perėjom prie šiek tiek kito klausimo, ką aš dar noriu pasakyti. Perėjom iš tikrųjų dėl savivaldybės administracijos ir seniūnaičių veiklos kažkokio gairių koordinavimo. Manau, tai yra esmė, apie kurią mes turime ir kalbėti, yra žymiai svarbiau negu šitie nuostatai, kurie mums iš esmės netrukdo dirbti. Viskas taip, pasauliau, viskas pas mus dabar labai svarbu. Reikia dabar, vat, mes pradėjom kalbėti ir iš tikrųjų vat, atsiradom, jau randam bendrų taškų, ko reikėtų. Tai apie tai mums svarbu diskutuoti, o ne apie nuostatus, kurie iš tikrųjų mums iš esmės netrukdo dirbti, bet kurios irgi taip pat ateity galima tvarkyti. Nu, bet ir nuostatų nereikia išradinėti dviračio savai žodžiais rašyti, o puikiai ponas Vytautas paminėjo krūvą. Puikių punktų, kur nereikia pačiam išgalvoti, kompetentingas asmo rašantis ten. Mes tada pavėsim Vytau, tai pabaigti, padaryti nuostatus. Ne, nu čia yra dabar diskusija, yra bereikalinga. Dabar tik tai noriu dabar pasakyti, kad mes linktų nuostatų, kur dabar vis tiek eisim į kiekvieną punktą, aš noriu tik tai dar pateikti, kadangi pateikiau Vytautui pasiskaityti. Nes šeštadienį... Taip, iš tikrųjų mes turime įsigrinį. Aš atsiprašau, dar paskutinį, paskui einam prie nuostatų. Kadangi buvo kreiptasi į profesorių Patapą, ir mes tiesiog paklausėme, nes kiek supratau, Tenkučio Vytauto irgi lygiai taip pat klausimas yra pakibęs ore, ir jis iniciatyvos neparodė, tai paėmėme elektroninį būdų, kreipėmės į profesorių ir užklausėme mūsų kokias, sakykime, kaip mes atrodome su savivaldos įstatymu, kuris įsigaliojo tą redakciją sausio pirmą, ir būtent pakomentavome situaciją, kokia susidarė per rinkimus, kai kandidatavo vienas mūsų seniūnaitis ir kandidatavo 5 seniūnaitijose ir dabar balsuojant, jis iš tikrųjų, tai yra nu, normalus klausimas, ar jam yra suteikiami 5 balsai, kaip kiekvienai seniūnaitijai, ar vis tik yra kaip fizinio asmens seniūnaičio 1 balsas. Tai neskaitant jau tą, ką mes tenai dabar klausėme, aš tiesiog atsakymą pakomentuosiu, ką atsakė profesorius. Ačiū už reikštą pasitikėjimą, jeigu jums tikrai svarbi mano nuomonė.
Pirma, seniūnaičių veikla yra savanoriška, todėl ji neapmokama ir nekoordinuojama. Tačiau dėl savivaldos stokos patirties be koordinavimo tokia veikla yra šiuo metu dar labai neefektyvi. Tai reiškia, kad jos reikia mokytis ir niekam nesiskūsti. Čia gal netgi ir savivaldybei galima pritaikyti, ne tik seniūnaičiams. Arba jei tokių skundų bus daug, ji tiesiog bus atšaukta mūsų, sakykime, šitą funkciją. Antra, jeigu išdėstyto situacija yra geras pavyzdys, kurio pagrindu galima mokytis, akivaizdu, kad žmogus pelnęs pasitikėjimą 5 vietose, negali būti visų jų atstovų ir turėtų pasirinkęs vieną seniūnaityje iš kitų savo kandidatūrą atšaukti. Taip išsispręstų klausimas ir su jo balsu. Jei tokia pilietinė kultūra nesiformuos pati savaime, reikės teismų įsikišimo ir panašiai. Įstatymdavys gali savo poziciją pakeisti ir vėl pasukti centralizacijos link. Klausimas čia toks. Ar piliečiai jau subrendo bendruomeniniai savivaldai ar ne? Tai gali parodyti tik praktika, kuria savo veikla ir mes tai kuriame. Dabar jums duotas pasitikėjimo kreditas, todėl visas problemas laikas išmokti spręsti patiems be teismų ar kitų institucijų pagalbos. Bendruomeninė savivalda neįmanoma be jos lyderių aukštos pilietinės kultūros. Todėl nuoširdžiai linkiu jums sėkmės tokią kultūrą kuriant ir ją puoselėjant. Jis buvo kviestas, jeigu turi galimybę atvykti mūsų sueigą, dėja jisai neturėjo, bet palinkėjo mums sėkmės. Kitas punktas ir nuostatus, kiek balsų turi, jeigu yra išrinktas 5 seniūnaitės ir taip. Taip, tai iš tikrųjų čia yra tiesiog pilietiškumo, sakykime, gestas būtent dėl tenkučio klausimo. Ir kaip mes turėtumėm patys nuspręsti, ar jisai čia, sakykime, pats turi apsispręsti, iš tikrųjų jisai šiuo atveju nekaltas. Čia tik tai akmenuką gali įmesti į rinkimų organizavimo procedūrą, kur nebuvo, jisai sustabdytas, kad negali kandidatuoti pagal rinkimų įstatymą. Ir tiek, ir nei daugiau, nei mažiau. Ir šiandien to klausimo tiesiog nebūtų. Dar klausimas profesorius, čia kokios sveities? Jisai yra socialinės sveities. Filosofijos katedra, bet ten būtent socialinės rytis čia šita, konkretiai jo yra tema. Socialinių mokslų daktaras. Socialinių mokslų daktaras. Taip, tai kolegų Saulius ir gerbiamas Čapa, kaip Saulius teigia, kad nuostatų yra nereikalingi, tai yra tikrai reikalingi, nes jie yra... Aš nesėjau, kad nereikalingi. Jūs pasakėt, kad seniūnaičiai nereikalingi. Čia jau pradėjome nuo to su... Atsiprašau, duokim pakalbėti Karliui Stompai. Gal nebegrįžkim laiko, nes valandų yra nemažai, pusantros valandos, o lieku dienai. Iš esmės, ką aš norėjau pastebėti, vieną tokį būtent momentą, kad galima kurti, daryti tai, kas nėra draudžiama įstatymė. Jeigu įstatymė nepasakyta, kad sueiga reiškia negali turėti savo tarybos, bet tai dar nedraudžiama. Tai ir nedraudžiama. Tai nedraudžiama yra. Tai yra mūsų pačių reikalas, kaip mes spręsim ir ką darysim. Tos tarybos, esmė, aš kaip suprantu, tai yra kažkas, kas siuntinės laiškus, kažkas, kas kažkur važinėsis, kažkur bus atstovaus, ta prasme, kad tai būtų... Koordinacija. Taip, koordinacija, organizuotumas, kad būtų mūsų darbo. O ne dabar taip, kad kažkas kažkokią informaciją gavo, kažkas kažkas negavo. O jeigu aš noriu pati savi atstovauti, ne kažkam suteikti dar teisę atstovauti. Tai ir atstovauja, niekas tautos teisės netima, kaip seniūnaičių teisės. Taip, taryba manys kitaip negu aš, o jinai atstovauja mane. Sueigoje sprendimai visi, bet kokiu atveju, sueigoje sprendimai priimami būtent joje. Aš tai siūlau tokį dalyką, kaip... Niekas nedraudžia seniūnaičių. Atsiprašau, lygitai pabaigti. Ne, niekas, man atrodo, nesiruošiu uždraudžiu seniūnaičių asmeniškai parašyti raštą miesto tarybai, savivaldybės, ir kam tik nori. Bet jeigu paties nuomonė sutampa su tarybos nuomonė, bet ir eina kalba, kad taryba būtų lengviau, visi apie tai kalba. Kas turi rašyti, kas turi ruošti, kad dabar reikia visą vakar perskambinti. Kas turi visą perskambinti, visiems priminti. Mes pasiskirstim, pinigus reikia smukėti. Jeigu vienas žmogus turės smukėti už
Aš iš tikrųjų suprantu, kodėl Nikita atsisakė, nes tai iš tikrųjų yra darbas ir laikas. Tai gal darykim taip, kaip yra valdyba, valdybos pirmininkas, tai vienas stovo kažkokį išsirinkti, bet yra, mes esam visi valdyba, sakykime, o vieną atstovą, bet aš matyčiau taip, kad tai būtų savivaldybės kažkoks paskirtas specialistas, arba tada reikia tam atstovui suteikti telefoną, suteikti internetą, kad jis atėjęs į savivaldybę galėtų atsisėsti, paimti prastemį. Ir mokėti atlyginimą. Atlyginimo. Ne, aš labai atsiprašau, aš Ligitai iš dalies pritarčiau, tik tai vien, dėl, vien tas dalykas, pagal šitas, šitos nuostatus, mūsų dabar kur veikiantis yra, iš tikrųjų renkamas sueigoje pirmininkas ir sekretorius ir baigėsi tą funkciją, bet iš tikrųjų kas pavyzdžiui dabar organizuoja visą tą dalį, tai aš sakyčiau, kad jeigu būtų pavyzdžiui priskirtas sekretoriatas, pavyzdžiui, teikti informaciją mums ir telefoną, ir paskambinti, ir komitetų darbus, sakykim, teikti klausimus, kurie komitetai vyksta. Kitas klausimas yra dar pakankamai svarbus. Ar seniūnaitis, kur yra, sakykim, tiesiog pilietis, kuris turi savo pagrindinės pareigas, jisai teisingai atstovauja, bet komitetai visi vyksta darbo metu. Ar etikos komisija taip pat. Ir jeigu aš išeinu 2 valandom, man darbdavis tas 2 valandas atskaičiuoja. Bet pretenduodami, mes žinojom. Ne, klausimas. Mes žinojom, kur eina. Ne, viskas tvarkoja. Bet prie mūsų laiko niekas nesiderina. Reiškia, mes iš tikrųjų turime komitete dalyvauti. Kaip tą suderinti, čia irgi kitas klausimas. Bet tai eina kalba, kad tu atstovauji tą bendruomenę. Ir tau yra interesas būti tam komitete ir savo nuomonę išreikšti, kaip vicemeras taip sako. Aš noriu tik pasakyti vieną dalyką, jūs kažkaip labai tokias pasaulinės problemas galvojate spręsti. Jūs senuraičiai būsite. Jūsų bet kokia struktūra yra ne kad suformuoti, net kažką tai paveikti, kad laikytis, kad visi turės laikytis kažkokios tai nuomonės tarybos ar sueigos priimtos. Čia yra daugiau veiklos koordinavimo, informacijos pasikeitimo, mokymosi. Reiškia, būtent ta vidinė struktūra yra reikalinga, nes be šito jūs paprasčiausiai pasimes. Liko metai laiko, ką... Poli Pirė, čia kas pasakyti? Ligita, mes tai darome internete jau kokius 4 metus, ką jie čia aptarinėja. Mes kaip visuomenininkai naudojamės įrankiais nemokamai vykdyti. Supratimo, apie ką eina kalba, balsavimą. Ir tada matysim, ar tik tu prieštaravo visi rūsų? Tai kad net... Gerai, aš labai atsiprašau, kad mes nebesigaišintumėm. Šitie nuostatai buvo pateikti elektroniniai versijai. Ar visi susipažinote ir kas kokių dar turite nuomonę, bet dabar garsiai bekalbančių žmonių, kurie išreiškė savo nuomonės. Ar visi susipažinote? Taip, iš esmės, papunkčiui, gal tada kas galėtų pateikinėti? Ačiū labai iš tikrųjų, kad jūs dalyvavote, mes jūsų nuomonę užfiksuosime protokole, nes mes tikimės, kad bendradarbiavimas savivaldybės ir seniūnaičių yra būtinas. Aš ir neabejoju. Galbūt galima. Bet nepamirškit pasidalinti. Ir aš atsiprašau labai, dar ko neišėjo. Galima būti iš administracijos priskirti tą koordinavimo funkciją. Tai mes kalbėsim, bet jūs tai viešieji ryšiai tam skirti. Ką jūs išrinksit savo stovų kokią, nes visi neteisi tų. Tai bet kaip šiandien... administracija tai yra atskiras, kaip žinot, padalysi, nepavaldyra ne vicemerų. Eina per viskas per Simonavičiūtę. Bet tai tik tai pareikšit pagėdavimą tada. Tai mes vat, galėtumėm dabar visą sueigą pasiūlymą teikti, kad skirti funkciją. Jūs tų pasiūlymą esat pateikyti, aš juos turiu. Nežinau, iš kur jūs jau pasiteikti. Sauliau, iš tikrųjų šitas pasiūlymas yra darytas darbo grupėje. Iš tikrųjų, nereikia dabar politikuoti. Tai dabar ir teikime. Gerai, mes dabar pabaigsim tą mūsų dabartinę pirminę dalį. Gerai, viskas. Pabandome išsiaiškinti vis tik mūsų pagrindinį dalyką, tą, ką mes bandome pagal darbotvarkę. Kokie buvo siūlymai? Buvo iš tikrųjų, pirmiausia, mums dabar labai reikia išsiaiškinti, ar iš tikrųjų su nuostatais, pirmiausia, jeigu mes prieinam išvados, kad tie nuostatai iš dalies
ar pilnai jos, ar mes kažkaip koreguosim. Jeigu priimam, tada sekančius klausimus imam. Ar pritarėt? Gerai. Tai kas dabar norėtų, gal Daiva? Kiekvieną punktą, gal tiesiog atėsą pakomentuoti. Du žmonės, kurie prieštaraujo konkrečiam punktui, tai tą punktą, kad uždaryti, tai klausiam, ar dauguma už, ar dauguma. Tai gal balsuojame, reikalinga taryba ar ne? Bet duosim laikinti. Tiesiog dabar, aš tai esu, bet tai dabar. Jie išbalansuoja mūsų visus. Aš labai atsiprašau. Aš labai atsiprašau, pačius nuostatus, kur buvo ten pateikta spalvota gama, aš tiesiog dabar tą ką išbraukti ir ką įdėti, ten yra tiesiog dabar Daiva Kaminskienė, jinai mums pateikti. Aš išėlės trumpus, taip, taip. Pirmas punktas. Prašom žiūrėti. Seniūnaičių sueiga yra atskirų seniūnaitijų, nurodytų Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos patvirtintame miesto savivaldybės teritorijos suskirstimo į seniūnaitijas plane seniūnaičių susirinkimas. Ar čia kiekvieną punktą mes žiūrėsime? Čia ar skaityti ar visi esate perskaitę? Ar mes tik tai dabar įgarsinam garsiai ir tada kas kokį punktą turite pakomentuoti? Tai šėlės kitoms. Antras punktas. Seniūnaičiai Klaipėdos miesto administratoriaus veiklos teritorijoje gyvenamųjų vietovių bendruomenėms rūpimus klausimus svarsto ir sprendimus priima seniūnaičių sueigoje arba paveda šių klausimų sprendimą seniūnaičių tarybai pagal jai deleguotas funkcijas. Trečias punktas. Seniūnaičiai savo veikloje vadovaujasi. Viktorė. Tai buvo apie tai diskutuoti, dabar eina kalba, kad aplamai nereikia tarybos. Tai apie kokią formą galime rašyti? Pradžiu, kad reikia, o paskui diskutuosim kokią formą. Toliau, trečias punktas. Seniūnaičiai savo veikloje vadovaujasi Lietuvos Respublikos konstitucija, Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymų, Klaipėdos miesto seniūnaičių sueigos nuostatais. Pavyzdinių gyvenamosios vietovės bendruomenės statutų, kuris netitinka, ir savo veiklą derina su miesto savivaldybės ilgalaikės raidos strategija. Ketvirtas punktas. Seniūnaičių veiklą grindžiame kolegialumo, demokratijos, teisėtumo ir viešumo principais. Penktas punktas. Seniūnaičių sueiga turi teisę aptarti, svarstyti ir priimti sprendimus dėl savivaldybės veiklos programų, miesto plėtros, gyventojų užimtumo. Projektų miesto plėtros programų, kurios teikia administratorių, Klaipėdos miesto savivaldybė, miesto taryba, aptarnaujamo teritoriją esančios bendruomeninės organizacijos, seniūnaitijų gyventojai, gyvendinimo tikslingumo, asignavimo naudojimo. Netvarkinga, nelietuviškai sutvarkytas išėmės. Pakonkretinkit dabar dar punktą. Kuris čia punktas bus? 5-2. Projektų, kurios teikia, čia prašyta braukti, administratorių aptarnavimo teritorijų. Čia yra siūlymas žodį administratorių išbraukti ir vietoj to rašyti. Klaipėdos miesto savivaldybė, miesto taryba. Nu, čia visiškai nelietuviškai gaunas, ką aš išbraukau. Nu, tai čia ne. Administratorių aptarnaujame teritoriją. Tai yra, turiu omeny, čia turi. Kas tas yra administratorius savoka? Namų valdybos arba bendrijos, kurių teritorijoje yra gyventojai, kur gyvena, bendruomenės organizacijos, seniūnaitijų gyventojai ir taip toliau. Kodėl? O tai teritorija, kur nepriklauso jokiam administratoriui, kas ją valdo, tenai prižiūri. Yra, pavyzdžiui, gyvenamųjų namų kvartalas. Tai ten jokio administratorius nėra. Kaip tai nėra? O kas gatvės prižiūri? Savivaldybė. Savivaldybė prižiūri turbūt, bet ne administratorius. Tai savivaldybė yra administratorius. Tai šitą sakiną aš sakau, kad nelietuviškai yra. Tada čia labai sudėtinga. Klaipėdos miesto savivaldybės arba miesto tarybos, kieno priskirtos teritorijoje yra. Čia tą sakinį. Ar galėtumėte suformuoti tą sakinį ir lygitai tiksliai pakomentuoti? Gerai, tą klausimą 5-2 bus patikslintas. Toliau. Gerai, toliau. 5-3 asignavimo naudojimo, 5-4 metinės mero, čia siūloma papildyti, Klaipėdos miesto administracijos direktorės veiklos ataskaitos įvertinimo. 5-5
Aš norėčiau sustabdyti šitą klausimą. 5-4. Vis tik pagal tai, kaip yra pagal savivaldos įstatymą, reiškia, jeigu mes turėtumėm seniūniją, tai seniūnaičiams ataskaitą teikia seniūnas. Tai jeigu dabar mes neturime seniūnijos, kaip ir ataskaitą turėtų mums teikti Klaipėdos miesto arba administracijos direktorė, arba meras. Tai va čia šiuo atveju, tai kaip, kokias turite nuomonės? Mes visus sprendimus priima miesto taryba, pasirašo meras, o direktorius tais priima, vykdo. Padeda parašą arba nepadeda. Čia iš viso sprendimų. Čia tik tais meras turi atskaityti. Nu kad ne, tas punktas reikalingas, nes jisai pagal įstatymą yra privalus. Nes seniūnaičiai yra ta institucija žemoji ir jai yra skaitinga. Tai ar mes dabar kalbam... Pačios savivaldybės taip parašyta. Taip. Ar mes, sakykime, šiuo atveju paliekam mero ir nededam administracijos direktorės ataskaitą? Ne, savivaldybės parašyta mero, jūs siūlom taip. Išbraukti. Taip, mes siūlom išbraukti. Ar kokių nuomonių kitų, kokių yra? Mes kurizuojame administracijos direktorės, kaip teisingai. Mūsų tiesiogiai yra, steigėjas mūsų yra administracijos direktorė. Mes pavaldus tiesiai jai. Nes mūsų įsteigė administracijos direktorė. Štai čia yra toks truputėlį kabliukas. Jeigu kas pataisys taryba. Gerai, iš tikrųjų tą klausimą pataisys mums teisininkai ir taryba. Gerai, paliekam šitą klausimą. 5-5 išbraukti siūloma buvusi 5-7 probleminių šeimų ir vaikų teisų apsaugos prevencijos. Kodėl? Viktorai, pakomentuokite tą klausimą. Mes susidursim su nepilnamečiais. Su nepilnamečiais užteks jai pasakyti blogą žodį garsiau panašiai ir jau turėsit straipsnį. Nes bus vaikų teisų suvaržyti taip toliau. Nes šiai yra labai griežti reikalavimai. Mes nesam specialistai, nesam psichologai panašiai. Tai yra nepilnamečiai. Nenoriu smulkiau detalizuoti, bet šito reikalo, aš konkrečiai esu susidūręs ir turiu didžiulių problemų. Nes nepilnametis. Užtenka jam garsiau pasakyti, gali būti nubaustas už tai. Ačiū. Nu, sakau, kad geriau nekištuosi ten, kur nereikia. Ačiū, Kavolė. Bet čia ir nepilnamečiai. Karolis. Aš manau, kad čia suprasti, turėtumėm atkreipti tikrai dėmesį į žodį prevencijos. Ir vat, kai buvo tie pareigūnai, policijos atstovai, tai jie ir daro tą prevenciją. Tai čia būtent ta prizmė reikėtų, kad mes turėtume bendradarbiauti ne tiesiai patys dirbti su tais vaikais, o bendradarbiauti su policija. Taip, bet šitas įstatymas pritaikytas, kad yra seniūnijos. O kodėl mes negalim nueiti tiesiai pas... O tai gal tada įterpiam, atsiprašau, ar galime tada, kadangi teisininkas jūs, tai gal tada mes galėtumėm čia šiuo atveju, jeigu palikti tą punktą, tai tiesiog bendradarbiaujant su policijos atstovais. Ar policijos institucijos? Bendriau, tai galbūt geriau iš viso bendradarbiaujant su atitinkamomis institucijomis. Nes tai gali būti ne tik policija. Tai galima ir pirmos pagalbos suorganizuoti, pavyzdžiui, kaip prevencijos priemonę. Tai siūlyčiau atitinkamom institucijom. Tai gal tada, Karoli, jūs tada pateiksite šitą 5-7 punktą patikslintą lygitai į protokolą, gerai? 5 bus, ne? 5-5. Taip. Gerai, toliau. 5-6. Seniūnaičių atstovaujamoje teritorijoje gyventojų, ypač vaikų, laisvalaikio ir poilsio organizavimo. Taip, gerai. 5-7. Viešųjų paslaugų teikimo gyventojams tvarkos ir kokybės. Čia tik tai keičiasi tik numeracija, nes kadangi buvo klaidinga. Jo, čia viskas palikta. 6. Seniūnaičių sueiga gali svarstyti ir kitus seniūnaičių atstovaujamoje teritorijoje gyventojams rūpimus klausimus ir dėl jų priimti sprendimus. 7. Seniūnaičių sueiga svarstomais klausimais priima sprendimus išbraukti, kurie yra rekomendacinio pobūdžio. Kas norėtų pakomentuoti, kodėl norėtumėm išimti iš nuostatų rekomendacinio pobūdžio? Tai ir tai bus to pačio. Nes pagal įstatymą iš tikrųjų vis tiek tai yra rekomendacinio pobūdžio, gal ir net ir nėra dabar šiandienai pagrindo, tai tiesiog rašyti, kad tai bet kokia atveju, tai yra visiems aišku, bet rašyti gal ir nebūtina. Ar tokią nuomonę visi turit? Aš tu pritariu. Gerai, ačiū. 8. Punktas. Seniūnaičių sueiga vyksta patalpose, kurias neatlygintinai suteikia savivaldybė. Papildyti pagal suderintą laiką ir vietą.
Tai ten buvo techninė klaida buvo tenai įsivėlusi, tai tiesiog ten žodis. Na, aš neskaitau to vaizdo. Taip, taip. Žodelį iš anksto negalim pridėti? Pakartokit, prašom. Iš anksto suderinti. Seniūnaičių sueiga vyksta patalpose, kurias neatlygintinai suteikia savivaldybė pagal suderintą laiką ir vietą. Pagal, tai po žodžio pagal, iš anksto iš norite anksto. Suderintą laiką ir vietą, taip? Iš anksto. Dar kyla klausimas, jeigu iš anksto, tai ką reiškia iš anksto? Prieš kiek valandą, laiko? Prieš savaitę. Tai yra 5 dienos, aš parašyta. Nėra čia tik. Nu, šiaip, ne šitam klausimui. Jo, čia dėl kitų. Gerai, pasižiūrėkim tada toliau. Gerai, toliau dar. 9. Seniūnaičiai į sueigą renkasi savo iniciatyvą, bet nerečiau kiekvieną kartą per metus. Arba savivaldybės administracijos kvietimu. Kai seniūnaičiai sueiga renkasi patys, kviečiame atvykti savivaldybės administracijos atstovai. Seniūnaičiai į sueigą gali kviesti savivaldybės institucijų, administratoriaus atstovus ir gyventojus. Tai va štai čia kaip tik va, tas žodis administratoriaus atstovus, tai ir būtų namų administratoriai, kurie yra. Namų valdų. Tai čia šito kaip tik mes žodžio ir nebraukiam. Ar visi sutinka? Taip, toliau, 10. Gal, atsiprašau, dar tik skolą dėlį, gal reikėtų papildyti, būtų aišku, kad per administratorius. Administratoriaus atstovus, administratoriaus, kaip pasiūlytumėt? Aš nežinau, kaip ten dabar iš tikrųjų vadinasi. Trigita profos yra. Nes mes iš tikrųjų, tuoj sekundėlė, mes iš tikrųjų turime išskirtinai, administratorius yra namų valdos, tai kurios yra Klaipėdoje, ko gero negalėčiau patvirtinti, ar tai mes yra vieninteliai, bet kitur nėra privačios kompanijos namų valdos. Dėl to pas mus ir yra čia truputėlis spraga su jais, sakykime, tada derinti tam tikras pozicijas per savivaldybę. Prašau. Nu, aš manau, vienas žengsime ir parašyti ir kitus atstovus. Taip, negi mes negalime pasikviesti į krasą atstovą, negi negalime policiją pasikviesti. Galime, tikrai galime. Ką, vadinasi, nėra labai ko išdiskutuoti, kas lūkum, ką galim. Ką reikia, tai kviesim. Ateis, neateis, kitas reikalas. Tai gal tada atstovus, ne ir dedame kablelį ir gyventojus atstovus, ir bendruomenių atstovus. Ir kitų įstaigų atstovus, taip? Institucija. Jau kaip gražiau skambas parašyti. Karoli, jeigu galite taip pat tą punktą papau. Mhm. Nu, bet šitą palikim aš. Gal vėliau, kad atsipadėm apie kartus. Kažkokį pasiūlymą. Dėkui, toliau, ačiū. Nekyla minčių, o laikas tai spaudžiamas. Pratau, 10. 10 išbraukti. Siūlymas seniūnaičių sueigai pirmininkavo sueigoje dalyvaujančio seniūnaičių išrinktas sueigos pirmininkas. O papildyti siūloma pirmosios seniūnaičių sueigos metu seniūnaičiai išrinka pirmininką, kuris pirmininkavo sueigoms visos kadencijos laikotarpiu ir seniūnaičių taryba. Seniūnaičių pirmininkui negalim dalyvauti sueigoje, sueigoje pirmininkavo kitas tarybos narys. Seniūnaičių sueigos metu 3/4 išrinktų seniūnaičių gali atšaukti pirmininką arba tarybą nepasibaigus kadenciją ir išrinkti pirmininkų kitą seniūnaitį ir rinkti naują tarybą. Pirmininkas ir tarybos narys nariai gali atsistatydinti iš pareigų pateikus seniūnaičių sueigai rašytinį prašymą. Iš kiek narių ta taryba turėtų? Mes jau toliau kaip jau nusistatysim, kad mums reikia ir nuspręsim pagal, sakykim, skaičių, nes mes dabar turime 46 seniūnaitijas. Visose įstatos, jo, visose įstatos. O paskui, kai mes turėsim 56, tada skaičius turėtų keistis. Šiuo atveju mes... Visose nuostatos ir įstatos iš karto yra parašyta, jeigu taryba iš kiek narių, jeigu valdyba iš kiek narių. Tarybos nuostatai ir veiklos, tai gal tada... jeigu pirmininko okay. Veiklos vėl... Kas... Aš supratau klausimą. Vienintelis spraga man dabar yra Vytauto, kiek 5 seniūnaitijos, kaip jisai dabar... Ir tom daryti. Ir bet kokiu atveju aš skaitočiau, tokių pirmi žingsniai yra tokių klausimų. Čia vis tiek nuostatos, sakykim, iki kadencijos, sakykim, patvirtinti. Taip, bet kokia, taip, iki kadencijos. Ką jūs sakėte, tarybų tą skaičių, tarybos narių skaičių, galėtume mes čia apibrėžti. Mes, kai buvom susirinkę didesnė kompanija darbo grupės, tai mes lyg buvom įvardinę, kad
pagal dabartinę situaciją, kur yra 46, liktai protingiausias skaičius galėtų būti 9 tarybos nariai. Nes kad kvorumas ir sekretorium. Tai kad kvorumas būtų ne mažiau, sakykime, 4 žmonių. Pusė 8. Tai taip išeitų, kad jeigu nėra 5 žmonių, tai kvorumo kaip ir nėra. Tai, tai galėtumėm papildyti tada, jeigu yra pasiūlymas, kad taryba šiai kadencijai, kadangi turi, taip, šiai kadencijai siūloma iš 9 seniūnaičių. Nereikia prieš šiai kadencijai kažkur, tai vis tiek gale parašysim, kad nu, nuostantai galioja. Karoli, jeigu galite tą 10 punktą, tada irgi. Dar mes šiais metais jūs keisim. Man tai klausimas, tai parašyta pirmosios formos susidaro. Ne, jis bet kokiu atveju pirmoji sueiga tada, kada yra kvorumas. Mūsų atveju pirmoji sueigoj mes neturėjome kvorumą. Reiškia, mes išrinkome kitoj sueigoj. Mes gavom pažymėjimą. Bet mes nerinkome, sakykime, to iš... Pažymėjimai čia buvo tik tai formalumas. Gal parašyti datą konkrečiai ar kokią? Ne. Ne, kada yra renkami... Būtent pirmos, jeigu nebūs forma, reiškia, niekas neįtis ir reikia vis tiek kažkaip... Pastaba teisinga, ko gero. Nes, va, prašau, matėm žiandien, forma nėra ir gal tenka atidėti. Čia tas pirmosis iš tikrųjų reiškia, kai iš vis mus dabar, va, gegužės mėnesį, kai išrinko, ta vadinama buvo pirmoji iš tikrųjų. Bet tada nebuvo renkamas sakykim, sueigos pirmininkas, ar ne? Nu, dabar šiuo atveju mes esam bet kokiu atveju tie pionieriai, kur mums teks šiek tiek prisitaikyti pagal dabartinės sąlygas. Tai ar mes dabar rašome, kad vis tik iš tikrųjų turėtų sueigoj būti renkamas pirmojoj, bet dabar gal išskirtinai kažkaip tai paminėti, kad mes dabar turėtume. Jeigu šitas galioja tik tais mūsų kadencijai, tas pirmosios nebetinka žodis. Mūsų kadencijai kaip ir taip. Taip, ir, nes sakau, yra krūva ir Vytauto klausimas, ir yra, va, tai, kol viskas įsibėgės, kaip Viktoras sako, tai čia užims laiko, kol patvirtins dar tarybą visą kitą ir tą mūsų kadenciją vos neįsipabėgė. Taip. Tada, kai jau nauji ateis žmonės... Taip, gal... Nu jo, tai mes per daug laikas užsitėsime. Seniūnaičius sueigoj, kurie bus patvirtinti nuostai ir taryba. Gal taip įrašyti, tada bus aišku. Ne, tada tos nieko mes nežinom. Tada įrašysime, bus aišku, patvirtinam tą dieną, tada reiškia ir įsigalioja. Iš dalies, tai būtų vos nepaprašiau. Nes tą dieną, ar po savaitės, po mėnesį susirinksim, tvirtinsim, patvirtinsim, vadinasi, tą dieną įsigaliojas. Ir nerašykim, ne datos nieko. Gal taip? Ne, prie datos, tai tikrai. Nesako, sunku prisirišti, nu vėl, nesusirinksim vėl iš naujo. Tai, tai va, tai iš tikrųjų tas kvorumas čia yra po klaustuku, iš tikrųjų gal būtų paprasčiau, jeigu susirinkusių seniūnaičių dauguma ir spręstų, nes bet dabar vieno žmogaus trūksta jokingo. Deja, mes tai galime. Kad galiotų. Ne, aš suprantu, taip. Kad būtų, sakykime, tada kažkaip tai vis tiek pas pačias bandom, aišku, vis tiek tai reikės kvorumą, kad ir tam klausimui. Taip. Pirma kvorumai įvykus, antrame kvorume pagal dalyvaujančių žmonių skaičių, to prasme, priimam sprendimą. Ar tai nebūtų teisingesnis? Ne, tai bus todėl, kad pagal įstatymą turbūt ne mažiau kaip pusė seniūnaičių, šimtų seniūnaičių. Bet mes tai... Turbūt kvorumas. Viktorai, aš atsiprašau, čia iš tikrųjų taip pagal įstatymą, bet kiek mes kartų rinksimės ir kiek mes kartų siūsim žinutės, kad būtų geras ateik, kad būtų kvorumas. Tai pažiūrėkit, kiek laiko užsitęs. Pamatom, kai parašyto galvoje, kad yra ir jis patiktas į tarybą. Jeigu labai jau žiauriai nusižengsim, vis tiek mumis pataisys. Taip, vis tiek mumis tvirtins ir asmenės klaidas tvirtins juristas. Teisys, žiūrėtas. Ir koreguosim. Bet kažką iš vakar reikia surašyti, ten bent, kad jau atėtų juristui, kuris peržiūrėtų, paskui vėl reikės kažką tai keisti. Nes bet kokiu atveju mes dabar turėtumėm nuspręsti, kadangi, šiaip, ar iš tikrųjų, paskui Daivas paklauso, ar tikrai mes neturime kvorumą, nes ir netėjo, kas ir žadėjo ateiti, tai turėtumėm skelbti sekančią sueigą iš karto ir iki tos sueigos, kad teisininkai būtų peržiūrėję mūsų nuostatus. Taip.
kaip jūs įteikinėjate, tai yra aš susitikau, paruošėm protokolą. O jūs neprotokoluojamas? Dėl savęs, kad ką aš atkalbėjau? Va, bus internete. Ne, ne, čia pas mane yra seminarijas. Taip, tai dabar tas klausimas mūsų dešimtasis, kaip ir tada, Karoliui, tada paliekame šitą klausimą patikslinti, dešimtąjį. Kaip mums iš tikrųjų tada gal padarinti su teisininkais ir pažiūrėti į įstatymus, ką mes čia galėtumėm, kad mums tai būtų patogu patiems, o ar mes ten eisim prieš įstatymą ar ne, aš taip įsivaizduoju, kad mes tą darbą atlikinėsim tiek, kad greičiausiai teiksime Seimui pataisai to įstatymo. Dėl seniūnaičių veiklos. Taip, dešimtą klausimą paliekame Karolį, kad jisai patikslintų toliau 11. 11. Pakeisti siūloma išrinkus seniūnaičių sueigos pirmininką, sudaroma sueigos darbotvarkė. O papildyti būtų, seniūnaičių sueigos darbotvarkė sudaro pirmininkas ir taryba. Likus 5 dienom iki sueigos pradžios seniūnaičių gyventojų ir savivaldybės administracijos siūlymų informuojant apie sueigos darbotvarkę prieš 3 darbo dienas. Sueigos metu seniūnaičiai turi teisę pasiūlyti traukti į darbotvarkę ir naujų klausimų. Taip, kas turi kokių pasiūlymų? Prašau. Nemažas laikotarpis. Jeigu reiškia, trumpas. Vat, man trupučiuk dėl laikotarpio, kadangi siūlau padidinti, kadangi salė čia užsisakyt ateipė, taip reikia iš anksčiau, vadinasi, užsisakant salė jau turėtumėm žinoti dienotvarkį ir žmonėm pranešti, kad iš anksto galėtų pranešti. Plius reikia įspaudyti spaudą, reikia pasiruošti, svečius pakviečiant, jie irgi turi žinoti iš anksto. Viktorai, sukonkretinkit, kiek jūs siūlote? Aš buvau bent jau 7 darbo dienas, kažkur tai tokios. Prieš savaitę ar buvo 10 darbo dienas. Tai gal tada... Prieš 10 mes patys užmiršim, kad esam kviečiami. Reikės vėl iš naujo skambinti, vėl išlaidos. Na, 3 tikrai per mažai. 3 per mažai. Jo, per mažai patiškai. Kas kokių pasiūlymų yra pasiūlymas 7 darbo dienos ar kalendorinės? Galima išsiųsti prieš 10 ir priėmimo prieš 3 dienas. Taip, ko gero tada papildymas būtų iš tikrųjų taip. Priminimas, kaip Aurimas sako, būtų gerai prieš 3 dienas pasitikslinti, o prieš... Tai prieš 10 ar prieš 7? 7. Prieš 7 kalendorinės ar darbo dienas? Tą pačią dalyką. Klausimas. Tada galime gal ir prieš 10 dienų, bet priminimo tą pačią dieną. Bet jūs nepamirškite, jeigu jūs žinot tas, kas už tai apmokės. Jūs sakyt 10 kartų. Tai jūs sakė Vytautas. Nu, čia pašnekėt, bet nepadaryt. Reikia daryti. Pakalbėti čia pas mus yra daug. Taip, tai gerai. Ar kas už tai, kad prieš 7 kalendorinės dienas? Nes reikia paminėti, tai yra ar darbo dienos, ar kalendorinės dienos. Darbo. Darbo. Tada prieš 7 darbo dienas ir pakartotinai išsiųsti informaciją prieš 3 darbo dienas. Taip? Jeigu galima, Karolį, taip pat patiksinti 11 punktą. Taip, toliau, ačiū. 12 punktas. Seniūnaičių sueigai svarstyti klausimus gali išbraukti pasiūlyti ir papildyti, pateikti raštų seniūnaičiai, gyventojai ir savivaldybės išbraukti, įgaliotas asmo, papildytas administracija. Kodėl įgaliotas asmo, čia yra daug plačiau negu administracija. Prašau, Vytautai, komentuoti. Įgaliotas asmo yra vis dėlto, tai administracija tai yra būtent apibrėžta administracija. O įgaliotas asmo tai tu tiesiog jis yra daug platesnė sąvoka. Tai įvairių institucijų tai gali būti ir biblioteka, gali būti. Aš to klausimu turiu parašęs porą sakinių. Prašau, pakomentuokit. Seniūnaičių sueigos dienos sudaro seniūnaičių tarybos ir jos pirmininko likus. Atsiprašau, seniūnaičių savivaldybės administracija, aš jūs susipainiojau, prašau labai jau.
Čia mes dabar kalbame 12. Savivaldybės administracija, miesto komitetas, kitos organizacijos gyventojai iki sueigos turi teisę pasiūlyti sueigai savo klausimus, pasiūlymus, galimus klausimus, pasiūlymus raštu. Sueigos metu taipogi galima siūlyti papildomus klausimus. Raštu pasiūlyti dienotvarkės klausimai ir neįtraukti į dienotvarkę, pagarsinami. Neįtraukti į sueigos dienotvarkę pasiūlymai, to dienotvarkė. Įtraukimui dalyvaujus senaičių daugumai. Jeigu mes prabalsuojam senaičių daugumai, tai jie papildomai įtraukti. Neįtraukti į dienotvarkės klausimus ir galima perkelti į senaičių tarybai arba sekančiai kadencijai. Ar šitą klausimą galima būtų pavesti Karoliui ir Viktorui sutvarkyti teikimai? Ar visi? Jūs reiktų supažindinti. Tai sudėliotas dar vienas projekto variantas. Taip, čia bus pagal šitą, ką mes čia dabar nusistatysim, patiksinsim ir tada tik teiksim. Jeigu yra pageidavimas, tos vietos, kurios yra pakeistos, jos gali būti ten pabrauktos, paryškintos, pakreiptos, kažkaip, kad išsiskirtų, kad nereikėtų visiems vėl viską iš naujo skaityti. Jeigu kažkokių bus pastabų, tai tada galite ir iš karto atrašyti, atsakyti, greičiau mes pasitvirtintom šitas nuotraukas. Dar turiu tokio pastabą, to klausimą. Jeigu dabar ot, mes čia surašom, paskui, kaip čia sakom, pataisim panašiai, ir visiems seniūnaičiams persim elektroniniu paštu ir negavus jokių esminių pakeitimų, vis tiek reikės duoti, sakykime, juristui patikrinti, paskui, galbūt, nežinau, reikėtų ko gero ar iš naujo rinktis ar ne, ar užkart duoti tarybai. Bet nepatikrins juristui, kaip sakant, paskui daug turėtų. Aš atsiprašau, problemą. Viktorai, iš tikrųjų, tai pagal visą tvarką mes turėtumėm dabar dar kartelį kaip ir susirinkti, pateikti sueigai ir patvirtinti ir tik tada teikti. Ko gero, kad taip teisingiausiu. Ir teikti tarybai. Nebediskutuoti, bet jau. Nebediskutuoti, o tiesiog iš tikrųjų elektroniniai versijai kiekvienas arba pritarė, arba nepritarė, kad mes turėtumėm tą jau, kad ateitumėm galutinių rezultatų. O galutinis būtų visam paketui ar vėl kiekvienam? Manau, kad visam paketui turėtų būti. Manau, kad visam paketui. Jeigu mes šitą pritarėm, tai tas paketas ir eina. Tada, kadangi vienas paskui kitą ir klausimas ir buvo. Jeigu taryba mes pritarėm, kad gali būti pagal nuostatus, reiškia, sekantis klausimas iš karto automatiškai ir būtų. Kokia struktūra, kaip mes, sakykime, savo formuojame tą struktūrinį darinį. Kadangi dabar bus išdiskutuota, sekant jūs teigiau, kokią diskusiją, kur kas mažiau būtų. 13. Papildyti. Darbotvarkės projekte nustatoma darbotvarkės klausimų svarstymo eilės tvarka. Nurodomi pranešėjai ir kviečiami posėdį asmenį. Sueigos darbotvarkė patvirtinama sueigoje dalyvaujančių seniūnaičių balsų dauguma. Sueigos darbotvarkė pranešama seniūnaičiams. Taip pat turi būti skelbiama savivaldybės interneto svetainėje ir spaudoje. Ar visiems tinka? Gerai. 14. Sueigoje negalintis dalyvauti seniūnaičiai raštu gali pasiūlyti ir pateikti klausimus svarstyti sueigoje ir šiais klausimais papildyti iš anksto likus 5 dienoms. Braukti raštu iki sueigos pradžios, pateikti savo nuomonę, kuri turi būti paskelbta sueigoje. Tai tos 5 dienos šiuo atveju gal kartais, gal sumažinti reikėtų iki 3 dienų, kai, sakykime, mes paskelbėm prieš 7 kalendorinės dienas ir likus 3 dienom, vis tik iki tų 3 dienų, nes tam, kad paskui sukonkretinti tos klausimus, kad nebereikėtų tos 5 dienos, gal biskiliuką, gal per didelis tarpas. Sūlyčiau į 3 dienas pakeisti. Vėl bus nedarbo dienos prie penktadienį, pirmadienį darbo. Taip parašyta. Kalbame. Tai parašyta darbo dienas. Taip, darbo dienas. Kaip čia yra plau parašyta? Čia. Kaip daiva ten yra parašyta? 5 dienos. 5 tada būtų. Tai tada būtų, mano pasiūlymas būtų 3 darbo dienos. Ne, kad liktų 3 nemažiau, nes 5 dienos kaip lik ir dar labai daug. Likus 3 darbo dienom. Nes kol dar, kad svarbiausia, nebūtų paskutinė diena. Taip, ačiū. Tai 3 dienom pakeičiam į 3 dienas, taip? Gerai, ačiū. 15 punktas. Sueigos darbotvarkė ir klausimų svarstymo eilės tvarka, nurodant pranešėjus, kviečiamus atstovus, patvirtinamas sueigoje dalyvaujančių seniūnaičių balsų dauguma. Taip, viskas gerai, tu nesi. Toliau, 16. Seniūnaičių sueiga yra teisėta, jeigu joje dalyvauja daugiau kaip pusė išbraukti administratorius veiklos teritoriją veikiančių seniūnaičių. Ne lietuviškai vėl skamba, arba
palikti tą žodį, jis nieko nemaišo. Arba tada daugiau kaip pusė Seniūnaičių. Viskas. Nu, aš tai parašiau Klaipėdos miestas savivaldybės administracijos direktoriaus patvirtintų Seniūnaičių. Nu, šiaip tai jie ir yra patvirtinti, čia gal tiesiog žodžių žaismas. Kitokių ir nėra Seniūnaičių, tik patvirtinti Seniūnaičių, kitokių nėra. Tai gal tada tiesiog išbraukti. Veiklos teritorijoje, taip? Taip. Veikiant teritorijoje, o ne už teritoriją. Bet kokiu atveju teritorija yra apspręsta. Lieka, žodžiu. Seniūnaičių. Daugiau kaip pusė veikiančių Seniūnaičių. Taip. 17 punktas. Seniūnaičių sueigoje, svarstant atskirus darbo. Atsiprašau, yra klausimų? Atsiprašau, prisistatykit, negirdžiu ir garsiau kalbėkit. Palaukit, dar pagarsit, reikėtų šešios. Seniūnaičių sueiga yra teisėta, jeigu joje dalyvauja daugiau kaip pusė Seniūnaičių. Tai čia yra pagal įstatymą. Ne, tai čia yra vienas pagrindinių, tai jisai čia... Čia yra įstatymą numatytas čia. Nu, kaip ir čia nėra esminis klausimas, nes iš tikrųjų tai... Nes metus dabar, ką tik buvo siūlymas sumažinti kvorumą, reiškia, ateis 5, jis balsuos pusė ir... Nu, praktiškai visų miestų nuostatose šitas punktas yra. Šitas punktas, nes mes žiūrėjom kitų miestų nuostatus ir visuose miestuose yra toks punktas ir mes manom, kad jis turėtų išlikti. Gerai, toliau 17. Seniūnaičių sueigoje svarstant atskirus darbotvarkės klausimus, įterpti jų esmę apibendrina sueigos pirmininkas arba pasiūlyto klausimo autorius. Pristatant svarstomo klausimą, išdėstoma jo esmė, nurodoma svarba bendruomeniai, galima įtaka skirtiems asignavimas ir savivaldybės biudžetui išbraukti paprastai. Pirmiausia, išklausomo svarstomo klausimo pristatymas ir Seniūnaičių bei savivaldybės administracijos atstovo nuomonė. Sueigos pirmininkui leidus savo nuomonę gali pareikšti ir kiti sueigos dalyviai. Tada siūlo pataisyti sueigos pirmininkui arba Seniūnaičių prabalsavus daugumai. Arba Seniūnaičių. Sueigos. Arba Seniūnaičių daugumai. Kaip Karolis? Ne kvorumas, bet dalyvaujančius Seniūnaičių daugumai. Daiva, dar kartelį, pasakyt, kurį čia ir aš pasimečiau dabar. Čia pačiam gale, taip suprantu. Sueigos pirmininkui leidus. Sueigos pirmininkui leidus arba dalyvaujančių Seniūnaičių daugumai. Nuomonę gali pareikšti ir kiti sueigos dalyviai. Toliau skaitom, taip? 18. Seniūnaičių sueigoje... Atsiprašau. Sueigos pirmininkas turi leidimą susirinkusiems kitiems dalyviams duoti teisę pasireikšti. Palaukite, jeigu, sakykime, nepatinka tas žmogus, kuris gali pasireikšti sueigos pirmininkui, jis gali neleisti, bet gali kiti Seniūnaičiai norėti išgirsti ir kaip ir gaunasi, kad... Balsuojama klausimų, leisti, neleisti. Nu, pirmininkaujantis iš tikrųjų tą darbotvarkę sustato ir tą užtvarką atsakyti. Jeigu man taip, prieštarauju dar balsavimą, kalbos baigės. Taip, tai bus aišku prabalsuota ir viskas pasikeis. Tai gerai, dar kartelį paskaitykite tą punktą. Čia paskutinį tą sakinį. Taip. Sueigos pirmininkui arba... dalyvaujančių Seniūnaičių daugumai leidus, savo nuomonę gali pareikšti ir kiti sueigos dalyviai. Gerai? Taip. 18. Seniūnaičių sueigoje sprendimai priimami atvirų balsavimų paprasta sueigoje dalyvaujančių Seniūnaičių balsų dauguma. Jeigu balsai pasiskirsto po lygiai, lemia sueigos pirmininko balsas. Taip. 19. Seniūnaičių sueiga protokoluojama. Seniūnaičių sueigos sprendimai surašomi protokole. Protokolą rašo, išbraukti, papildoma, papildyti. Pirmoje sueigoje išrinktas sueigos sekretorius, kuris sekretoriauja visai sueigos kadencijai. Protokole nurodoma sueigos data, eilės numeris, dalyviai, svarstant klausimų, eilės numeris ir pavadinimas, klausimo pateikėjas, pranešėjas, kalbėjusi ir priimtas sprendimas. Protokole taip pat nurodymų balsavimo rezultatai. Įrašomas Seniūnaičių ar savivaldybės administracijos atstovo atskiroji nuomonė. Sueigos protokolą pasirašo sueigos pirmininkas ir sekretorius. Turiu pasakyti vieną. O jeigu tai dienai, sakykime, iš anksto išrinktas sekretorius serga, tai aš manau, taryba nieko baisaus nebus, jeigu iš anksto suderina
ir užkart nega išlaiko balsavimą, sekretariauja tarybos pasiūlytas asmuo. Taip sutaupytumėm laiko. Išbraukti tą pirmoje sueigoje žodį. Išrinktas sueigos sekretorius. Nu, čia galbūt tai. Išrinktas sueigos sekretorius, ne pirmoji sueigai, teisingai. Jam nesant. Nes kadangi ten tas pirmoji sueigai, tai ta bus taikomas ir pirmininkui, ir sekretoriui. Taip. Jeigu bus išrinktas, tai viskas. Ne, nu tai jeigu bus balsuojama, sakykime, renkama šitos pozicijos, tai ir bus pripažinta, ar tai pirma, ar antra. O čia nereikia mums, nu, aišku, teisininkai gal pasakys, kad protokolas kažkur tai ai, turi būti saugomas. Čia, čia turėtų būti, jeigu nėra, turės turėtų pasakyti klausimą. Yra vienas punktas, yra mano gerai. 20. Seniūnaičių sueigos protokolai išbraukti saugomi, papildyti pristatomi savivaldybės administracijos papildyti direktoriui, kurie yra skelbiami savivaldybės internetinėme puslapyje bei spaudoje išbraukti direktoriaus susakymų paskirtame savivaldybės administracijos padalinyje ir išbraukti protokolo kopiją saugo Seniūnaičių sueigos pirmininkas. Dokumentai saugomi Lietuvos Respublikos teisės aktų nustatyta tvarka. Taip. Ne, nu, pristatomas administracija, kas atsakingas, kopija saugom pas pirmininką, o savotiškai šitą... Originalai yra teikiami savivaldybės administracijos direktoriui. Pristatomi, palikti vietoj saugomi, čia nu pristatė. Ne, nu, jeigu tu privalome, mes privalome, tu savivaldybės. Mes privalome pateikti protokolus. Viskas. Yra tokia tvarka, mes privaloma pateikti, o mes tiesiog norime turėti pas save kopiją. Ir tą kopiją turi pirmininkas. Tai čia, man atrodo, kad tai yra normalu. Ar kitų pasiūlymai yra? Ar spaudoje čia būtina rašyti? Protokolas 5 lapų, tai čia 5 lapų klausos reikia. Nu, tai jeigu per daug nieks nerašys, galbūt esminė, o smulkiau. Nes mumis, ne, matai, kam reikalas. Mumis yra įpareigoję savivaldos įstatymas apie savo priimtus sprendimus pranešti gyventojams. O kokią formą tai daryti? Aš pabaigsiu. Reiškia paklausti, kaip jis ruošins kiekvienas pranešti savo gyventojui, kabindami skelbimus, skelbimų lentoje, rašydami laiškus ar kaip kitaip. Jei taip apsikasim darbais, savivaldybė įpareigoja savivaldybę paskelbti ir viskas, kas norės tas skaityti. O kokią formą jie skelbs, tai jie tegul ir pasirenka. Tai ko gero mes. Nu tai ar spauda, ar savivaldybė. Mes galime sprendimą su sakiniu. Kodėl to nepaskaitis spaudo? Spauda pasiims. Aš nesakau, protokolas, galima spaudai, tai svetai, jeigu bus 5 vakarų. Ne, nurodyti, kur galima tikrai pasakyti. Buvo sveigos, kad ten prasite tokiam tiklalapį. O spaudoje gali žurnalistas pasiimti iš protokolo, kas tenai, sakykime, jam atrodytų, yra svarbu. Tai galima išdirbti tą klausimą, kaip tai padaryti, bet asmeniškai kiekvieną turi pradėti. Bet čia jau tuose nuostatuose gal nebūtina mums čia labai išlūkštenti, nes taip dėl to viskas. Paviešinamas protokolas, viešai prieinamas gyventojams ir spaudai. Bet ne spaudoje skelbė. Spaudoje pasirinkti. Mums reikia, kad gyventojui vis tik ne tik tai būtų elektroniniai. Vytautai, ne tik tai turi būti internetiniai elektroniniai versijoje. Yra senutės ir senučiukai, kurie tavo elektroninės versijos gyvenime nematys. O laikraštį jis tikrai pačiupinėja. Man atrodo, jeigu nusiusi į laikraštį 15 puslapių protokolo nespausdins, vis tiek bus darbas. Niekas protokolo nespausdins. Tai štai čia gal kartais, atsiprašau, gal tai to, ko mes savo klausimynę, kur klausėme, ar galėtų būti ta rubrika seniūnaičių. Gal čia kaip tik ir yra tavo erdvė, kur galima būtų net ir padiskutuoti, nes mes šiandien kalbam pakankamai aktualiais klausimais. Gal čia šiuo atveju gal kalbame apie savo darbo procedūras, bet tai tiesiog yra susijęs su gyventojais. Mes dėl jų tai darom. Atsiprašau. Taip, turime naują svečią, bet ar šituo klausimu? Taip, šituo. Šituo, prašau. Prisistatykit, prašom. Mums labai smagu. Taip, pėdėtis, aš ir dim. Manau, kad reikia prašyti, kad savivaldybės portalė, svetainėje, būtų įdėti jūsų protokolą. Aš parašiu jums, kad tai numato. Mūsų kreipimės yra klausimas. Tai numato, čia nieko teis nereikia. Mes tik galbūt dubliuojame, pasisakytum, parašydamas dubliuojame. Tai įstatymus numato. Tai
21 punktas. Gyventojams informacija apie seniūnaičių sueigų ir priimtų sprendimus teikia seniūnaičiai papildyti susitikimuose su gyventojais. Pas mus kreipimėsi yra numatyta, kad vis tik gal net jį reikėtų ir paskui papildyti, kad seniūnaičiai, kad būtų prieinami gyventojams ir spaudoje būtų matomi jie, ir bet kokiu atveju gyventojas pamatys, gal vis tik su tarybos nariais derinti būtent prieimimą gyventojų savivaldybės kažkokioj tai vienoj vietoj, kad galima būtų vis tik keletą valandų seniūnaičiai tą prieimimą daryti. Ir labai geras būtų bendradarbiavimas su tarybos nariais. Bet šitas klausimas, dabar ne iš to klausimo esmės. Esmė šitas dubliuoja praeitą klausimą. Jeigu paskatinti spaudoje, gyventojas ir susipažįsti. Tai nėra ko dubliuoti. Nebent galima, jeigu rašo, gyventojas su seniūnaitėjas pirmas sprendimas, susipažįsti spaudoje arba internetinės puslapyje. Čia praktiškai dubliuoja. Taip, praktiškai galime išimti, nieko nepasakyti. Taip. 21 punktą brauks, taip? Nieko nešimti. Čia kurį mes punktą dabar? 21. Tai gyventojų informavimą. 22. Nu, praktiškai jau. Seniūnaičių sueigos sprendimai skelbiami savivaldybės internetinėme tinklalapyje, vietinėje spaudoje ir kitais būdais. Taip. Ir susitikimuose tada su gyventojais. Tada gal tada perkelti tą susitikimą su gyventojais. Galim prašyti operatyviai. Turėtų būti skelbiama. Aš manau, kad yra ir laik nustatytas laikas. Aš nemanau, kad... Nu, aš manau, kad irgi, tai jau po mėnesį paskelbti. Mes nelabai galime įtakoti savivaldybę, kada turi paskelbti. Ten gali prašyti. Man atrodo, nežinau, tikrai bėjau su melat, bet yra neilgas laiko tarpas ten paskelbimai. Tuo labiau, kad šiandien mes paprašėm, šiandien jau yra skelbimas, kad šiandien vyks tai. Atrodo normaliai. Ne, viskas tvarko, yra tam tikra tvarka ir jinai nieko čia. Atrodo, tai tiek, kad tą 21 klausimą, ar ne, mes čia dabar... 21 braukiam, nes lieka 21, paaiškinam. Tai čia numeracija keičia. Tai tik numeracija tik tai keičia. 23. Seniūnaičių sueigos nuostatus, jų pakeitimus ir papildymus tvirtina Klaipėdos miesto savivaldybės taryba. Nu, šiuo atveju ne vis sueigos gali papildyti seniūnaičių sueigą. O kodėl mes tarybą papildomu? Galima papildymus ir papildymus jau padarytus, papildymus mūsų papildymus, tvirtina miesto taryba. Tą, ką mes siūlom. Tą, ką mes jau pakeitėm. Nuostatus, jų pakeitimus ar papildymus, vis tiek tvirtina miesto taryba. Taip. Taip. Ir buvusi 23 šių nuostatų įgyvendinimą priežiūro kontrolę vykdo savivaldybės administracijos direktorius ar jo įgaliotas subjektas, šitą punktą siūlom išbraukti. Kadangi esame pasižiūrėję pagal kitų nuostatus, kitų miestų nuostatus. Ten iš tikrųjų iš tokio punkto ir nėra, tai kaip ir to kontrolinio... Taip, kad mums kontroliuos ir prižiūrės. Jo, kad mums kontroliuos ir prižiūrės. Svarbiausia, kad mums būtų pagalbininkai ir bendradarbiautų su seniūnaičiais. Tai yra pagrindinis tikslas. Taip, ar pritarėte būtent va šitam projektui, kurį mes dabar pakoreguosime ir vėl iš naujo teiksime tada sueigai, kurią dabar nuspręsime, kada jinai įvyks, ir tada jau galėsime teikti kaip visą paketą papildomai jau prie šitų nuostatų iš karto tarybai svarstyti. Vienintelis dar klausimas, ar visi su... Taip, dabar norėčiau iš tikrųjų paprašyti, kad kur, kaip buvau paminėjusi, kad Karolis Tamkus ir kai kurie klausimai, kur, sakykime, buvo patikslinti, kad tuos klausimus papildykite, gerai? Aš dar turiu vieną pasiūlymą. Dabar, kad vėl nebūtų nesusipratimo, tai įpareigokit, įgaliokit žmogų, kad paskui niekas jo spaudoje ir kad visas neįžydėtų, kad pats jis reikėjo pirmininką, dar kitaip. Tam, kad jis galėtų pateikti, tam, kad jis gal vėl galėtų koriguoti, nors laikinai iki tarybos rinkimo. Tai va dabar reikia tą dalyką įvardinti, bet oficialiai užprotokoluoti, kad įgaliojom iki bus išrinkta taryba, tokį narį. Taip, siūlyt organizuoti klausimus. Ką kol kas taip? Kad nebūtų, kad žmogus pats ėmės iniciatyvos, o kas to jau įpareigojo? Neįpareigojo, pasiskiria pareigas. Nu, žodis, esmė nesikeičia. Esmė nesikeičia. Nu, nereikia. Tai sustatinėjo pirminių, kuris dar nėra išrinktas. Ne, tai laikinai einantis, ta prasme. Aš labai atsiprašau, Sauliau. Aš labai atsiprašau, Sauliau, iš tikrųjų, gal aš kažkur tai ir neteisingai pasielgiu, bet eina kalba mano sampratoje,
kol mes, sakykime, neturim tos normalios, sakykime, struktūros ir iš tikrųjų net nežinai, kaip tai tas turėtų atrodyti, įsivaizduočiau, kad kol tos nėra struktūros, tai tas sueigos pirmininkas, jis iki tos sekančios sueigos kaip ir turėtų kažkaip ir padėti ten tą reikalą. Taip, nes aš iš tikrųjų pataisiau šitą dalį ir Seniūnaičio atstovą. Bent jau dabar įgaliojau. Bet tai esmės nebekeičia. Ne, dabar kolegos, dar žiūrėkite, dar vienas dalykas. Aš man išimu, kad nuo Seniūnaičio kalbėjau, aš kodėjau, kad mes rodėjome atstovų tarybos ir vadybės, du žmonės važiavome. Vytautai, aš ką norėjau pasakyti? Saulius. Aš prašau labai Saulius. Turiu minį, kad mes patys dabar patvirtinom šiai sueigai pirmininką ir mes bėjom, kad jisai prisistatys kažkaip. Kaip būtų protokoločio, kad iki sekantys sueigai. Jeigu mes toliau niekas neprieštarauti, kad visi savo vardu eikite. Ne, jeigu visi pritariu valiu, aš manau, kad čia... Aš nebūtų, kad būtų įrašyti protokolą. Ir pritarė, tu čia šiandien bangas vienkėlė. Praeitam posėdį buvo toks sutarimas įgalioti pirmininkų atstovauti ir čia... Gerai, eina kalba, kad mes iš tikrųjų tą darbo grupę, vis tiek kažkokie tai žmonės, kurie ėmėsi tą daryti, nes iš esmės mes suprantame, kad tą reikia daryti, bet mes kai siūlėme nuvažiuoti į Dovilų seniūniją, nes kadangi buvo metinė ataskaita seniūnės, ir ten būtent seniūnaičiams buvo ataskaita teikiama seniūnijoje, tai mes tiesiog buvom truputėlį nustebę, kad būtent buvo paminėta, kad Vilniuje gruodžio 10 dieną vienas iš Klaipėdos seniūnaičio atstovų kalbėjo, kad labai džiaugiasi, aš tiesiog cituoju, kad labai džiaugiasi, kad Klaipėdoje nėra seniūnijų. Aš iš tikrųjų suprantu viską, bet kaip, jeigu dabar, sakykime, mums dabar pasišaudyti, tai ar iš tikrųjų, sakykime, tai kas nors įgaliojo tave tai teikti? Ar iš tikrųjų mes taip teigiam? Ar mes taip džiaugiamės? Aš teikiau ir visi yra diskusija, aš sakiau savo nuomonę. Ne, nuomonės tai yra blogai. Ne, nuomonės tai nieko nėra baisu. Aš sakiau, seniūnaičiai mąsto, kad gerai, kad nieko, tai aš sakiau už visus, aš sakiau savo nuomonę. Jisai, tu prasme, aš sakiau, kad čia blogo neišvėjo, jeigu žmogus pasakė savo nuomonę. Kaip jūs seniūnaičiai nuomonė? Kaip buvo traktuojama? Ne, tai buvo sutraktuota, kad jūsų Klaipėdos seniūnaičiai labai džiaugiasi. Reikėjo pabrėžti, kad tai tik jūsų. Tai pabrėžiau, aš savo vartu, kad bėjau ne seniūnaičiai. O nedaryk pjarą savo. Kur pjarą? Visur darai savo pjarą. Tik aš klausau, jūs nedarot, ką aš dabar turiu daryti? Tai gal tada visi dabar į viešą erdvę dabar puolam. Dirbti? Ne, viskas tvarko. Sauliau, viskas. Viskas baigiam. Iš tikrųjų dabar, palaukit, pabaigiam šitą nuostatų klausimą. Mes jį iš esmės priimam kaip paketą su pakoregavimu, papildymu. Ir dabar tas, kur kreipimas į klausimai, kur klausimynas, aš siūlyčiau į paketą priimti ir toliau teikti sekančiai sueigai, kurį dabar nusistatysim. Ir manyčiau, kad geriau prašyti daugiau, gal nelabai ten kartais atrodo ir teisinga, bet tegul ir nusprendžia, kaip iš tikrųjų tiems seniūnaičiams padėti, sakykime, organizuotis tą darbą. O mes dabar, iš tikrųjų, nemanau, kad mes dabar jau esame pajėgus toliau diskutuoti ir aiškintis didžiasias tiesas. Dabar pagal visas tvarkas, mes iš tikrųjų, kadangi šiandien neturėjome kvorumo vieno žmogaus, mūsų sueigos kaip ir balsavimo mes kaip ir neturime, tai siūlyčiau, kokią datą pasirinkti, kad galėtumėm skelbti sueigą. Ir kaip dabar bus, jeigu vėl tęsiasi laikas ir jeigu vėl neturėsime kvorumą. Reikia aktyviai padirbėti su visais, kadangi mes rinksime tuščiai, tie patys, kur čia esame. Vadinasi, aktyviai patys padirbėkime su savo kolegomis. Dabar reikia suprasti, yra gripo metas, galbūt vienas kitas dėl gripo negalėjo. Atsiprašau, informavo tik vienas žmogus, kad serga. Bet aktyviau reikia padirbėti. Nu, tai vat aš neturiu tos informacijos. Mane informavo vienas žmogus, kad serga. Reiškia, 19 seniūnaičių iš principo net neinformavo, ar jie dalyvaus ar ne. O mes iš tikrųjų gaišinome laiką, skambinome, siuntėme žinutes. Taip. Minimum 10 tikrai jiems visą šitą neįdomu, nei svarbu, nei dar. Tai gal tada jisai klausimas. Pažadėsit, kad bus alaus. Jis neatvežė.
Gal tada kaip buvo kolegas sugiūrėjo. Po susirinkimo nusimarkomus furšetus, nu netvyko. Nu, aš labai atsiprašau. Gal padarysim furšetą, kaip jau nuostatas pasitvirtinsim. Dabar klausimas yra, kas siūlote, kada galėtumėme planuoti artimiausia mūsų seniūnaičių sueiga, jinai būtų koncentruota pakankamai, kadangi yra išdiskutuota ir tie, kurie nesidomi, greičiausiai nežino, kaip su jais elgtis. Taip, aš siūlau, kaip atsižvelgs mūsų tos dabar pateiktus. Kad sakykime, teisės skyriui užstringstam kokiam dviem, trim savaitėm. Jeigu jie stringa, kaip nori. Jeigu labai ilgai, mes galim tai jų duoti tarybą. Tarybai pati duos teisininkams. Nes priešingai atveju vėl, tai... Ne, nesuspėsim šiai kadencijai pasitvirtinti. Aš labai atsiprašau, yra vienintelė tvarka. Mes dabar teikiame šitą klausimą tiesiai dabar į tarybą. O į tarybą tenai, na, tegul tada ir tos lygmenys atsirado. Nebus iki 28, nesuspėsim. Nei mes paruošti, nei įtraukti klausimą. Bet ir atveju teikime geriau. Vis tiek dar yra diskutuotini klausimai, dar gali mums gražinti. Vytau, tai gal tada tau pavesti tą klausimą, tada deleguojam? Gal klausykit, gal dabar, jeigu dabar kalbame iš mūsų, iš to kormo beliko dar mažesnį kormo jie, tai gal biškiai, kai mes pasiruošim, atitinkamą bus galima pasiūsti. Gal ne. Ne, aš dabar siūlau čia ir dabar nusprendžiam, kada siūloma sekanti ateinantis seniūnaičių sueiga. Kas turite kalendorių, kas galite pasiūlyti sueigai lygiai po savaitės? Vėl bus tokia pat sueiga ir vėl susirinkti. Palaukit, eina kalba, kad dar žmonės turės paruošti dar iš naujo tą patikimą. Jeigu nieko pasiūsiu po mėnesį, vis tiek paskutinį dieną bus ruošimas. Teisingas. Nu, kitaip, mane taip yra. Mano siūlymas yra... Porą savaičių užteks. Nepasitraukiant ir toliau intensyviai padirbėti ir po savaitės trečiadienį rinktis lygiai toj pačioj vietoje. Kokia diena yra? Pranešti, nespėsim su... Ne, žmonės turi irgi žinoti. 27. Tai dar nepamirškim, kad mes pradėjome prieš 7 darbo dienas. Tai ir nepamirškim, kad dar vasarį 14, Valentino dieną, vis iškirtos 2 dienas. Pamirškim šitos dalykus. Popiečių žiūrėjom. Oi, dar popiečių, reikia į kaminus žiūrėti. Gerai, tai dabar 27 kovo, trečiadienis, atsiprašau. 25 mano gimtenis, taip ir nežinau. Tai kaip tik, va, tu ir tu tą furšetą ir paruoši mums. Vasario 27, trečiadienis. Ar šita trečiadienis, kaip sueigos diena, jinai yra tinkama daugumai? Kam yra netinkama? Padarykime iš karto po gimtadienis karablia labiau. Nu, Sauliau, prieš, ką siūlai? Tik ne kovo 6, nes mano gimtadienis. Nu, tai palaukite dabar iki nuo gimtadienis. Pasiūlymai dabar atsirinkam dienas, kurias nevyks. Tai gerai, tai gal tada perkeliam į penktadienį? Gerai, 25. Kas apgalvo? Palaukit, kovo antra, trečia. Kovo ketvirta yra pirmadienis. Tai gal orientuojamės tada į pirmadienį, bet būtų gerai, kad mes nusistatytumėm kažkokią tai tvarką pastoviai. Arba tai būtų pastoviai trečiadieniais, arba tai būtų pastoviai pirmadieniais, nelabai gerai. Kovo pirmas, penktadienis, rinktis. Kovo ketvirta yra pirmadienis. Kovo penkta, šešta, kovo šešta. Yra trečiadienis. Prieš kovo 8 šiaip būtumėm pagirbtų. Ne, vyrai, prieš. Per daug reikia pirmos. Kovo 8. Nu, kaip tiesiai. Nu, kaip tik furšeto, tai reikia. Gerai, tai... Palaukit, mes turime dabar... pabaigiam. Mes turime 3 datas. Vasario 27. Kovo 4. Kovo 4 pirmadienis. Ir kovo 6. Trečiadienis.
kas už tai, kad vasario 27 trečiadienį? Netinka, sakė. Netinka, dirba. Dauguma. Dirba. Tai kiek žmonių netinka iš esančių? Du. 27. Oi, labai daug netinka už anksto. Tada ketvirtą kovo. Tada kovo ketvirtą, pirmadienis, kam tinka? Kam netinka, geriau. Kam netinka pirma? Nu, Daiva. Nu, viskas, nuo pirmo aš išvažiuoju, nekaip. Nu, tai reiškia negrįžti. Bet į penktą, tik šeštą. 25 dar vasario yra. 25 vasario. Nu. O gal tai 25? Tai 27 yra trečiadienis, o 25 vasario pirmadienis. Kam tinka vasario 25 pirmadienis? Tinka. Kam netinka? Nu, Vytau. Tada darom pirmą. Čia baliavosi. Vytautas organizuoja mums po Seniūnaičių sueigos furšetą. Ilgai netruks. Gerai, viskas tvarkoj. Kas už tai, kad vasario 25 dieną darome sueigą? Taip. Vytautai, tu esi už furšetinę dalį atsakingas. Ne, visos ateisiu, greičiai, nusuosim, pasakys tavo nuomenį. Šansi iš principo. Ačiū Jums labai už kantrybę, už toleranciją, už supratimą, už bendradarbiavimą.